kartą. Nu, Vitalijau, ko taip lietai į sceną einat? Šimtas eurų laukia jūsų. Penktoje vietoje Vitalijus Chlomko, ketvirtoje Aivaras Čekanavičius. Tas pats 100 eurų padėtas Aivarui. Niekam nereikia. Aivaras Čekanavičius, jūsų plojimai. Čia Aivaras, o, aš atiduosiu. Super. Jėga, paplojam žmogui Prizmą bėgimo vienas iš nugalėtojų. Nepabėga, Aivarai, dar truputėlį pabūkit. Karolio, ko tu nesakai, kad tu su Prizmą bėgai? Karolis Tiškevičius parašyta. Rimtai? Jo. Nu, aš gal šiūt kažką tai paderinau ten, kad bėgtų. Nesvarbu. Tai kiek mes čia turim Karolių, pakelkit rankas? Rimtai čia tai parašyta? Nu ne, panašiai. Aha. Karolis Tarasevičius, trečioji vieta. Iš Karolio Tiškevičiaus rankų prizas Karoliui Tarasevičiui už trečią vietą. Ir dar paštas elektroninis panašus kaip mano. karolis.t@gmail.com. Karolis Tarasevičius laimėjo 100 eurų, aš manau, kad visai neprašau. Va, bėga, žiūrėk, susipažiūrėk. Va, čia visa laimingė šeimynėlė, va čia aš suprantu. Pablokį Tarasevičių šeimynai. Lipa žmonės su ta pečia melodija, kaip Artūras Orlauskas daug metų lipdavo. Penktą vietą. Vaikit, prašom visi į viduriuką. Čia ne Karolis, ne? Ne, čia ne Karolis, aš jau galvojau, bet... Karolį Tarasevičių mes vis tiek kviečiam. Nepabėgit, dar nuotrauką padarysim. Karolį Tarasevičių kviečiam. Jeigu kas matė Tarasevičių, tai sakykit, kad 100 eurų jam priklauso. Prizmoje. Ne. Nu, toliau, Saulelį. Žiūrim toliau. Jo, čia na, čia matome gausiausias 5 km. Varžybų dalyvių gretas. Tikrai daug dalyvių. Minėjau jau prieš tai. Galiu pakartoti dar kartą. Apie. Apie 2000 turėtų išbėgti sportininkų čia pagal naujausias žinias. Rukusau, kiek čia jūsų daug. Va čia šaunuoliai, va čia tai aš suprantu. Ir tie 2000 sportininkų be abejo startuos ne vienu metu, nors startas ir bus duotas konkrečiu laiku, tačiau tie, kurie stovi toliau, tikrai paėdės ne iš karto, tačiau šiuo atveju be abejo 5 km yra ta distancija, kurią svarbiausia įveikti, bėgti savo malonumui ir distancija skirta bėgimo entuziastams, skirta tiems, kurie kartą kitą į savaitę užsideda batelius, išeina į lauką ir bėga. Panašaus ilgio distancijas. Šiandien puiki galimybė bėgti kartu su bendraminčiais, bėgti kartu su visais tais, kurie sako, kad bėgimas yra jėga ir ta jėga tikrai kylanti ir didėjanti. Lietuvoje pastaruoju metu visi, na turbūt visi, nenori klysti, tačiau panašu, kad visi maratonai organizuojami Lietuvoje, pusmaratonai ir kitos panašios bėgimo rungtys, kiekvienais metais tik gausėja ir tu norinčių įveikti. Įvairias distancijas yra vis daugiau ir daugiau. Galbūt ir galima svajoti apie Berlyno, Bostono maratonų rezultatus, kalbant apie dalyvių skaičių. Tačiau be abejo, tai būtų tik svajonės, tačiau aš tikiu, kad ateis tokie metai, kai Lietuvoje maratonuose ir įvairiose bėgimo rungtyse ta pati diena startuos po 10, po 15 tūkstančių dalyvių. Ir taip puikiai parodys, kad lietuviai propaguoja sveiką gyvenseną, sveiką gyvenimo būdą ir tikrai nespjauna į savo fizinę būklę. Nu, čia tikrai gausios dalyvių gretos. Neužilgo, tikrai neužilgo turėtume išgirsti startą. Oficialiai turėtų būti duotas 2 valandą. Na ir galima spėti, kad greičiausi dalyviai 5 km turėtų įveikti tikrai greičiau nei per 20 minučių. Manau, kad galima pabandyti pasvajoti ir apie tokį laiką kaip 17 galbūt minučių. Sunku pasakyti šiam momentui. Labai daug, kaip minėjau, dalyvių įsirašė čia dalyvauti, tikrai nespėsiu visų peržiūrėti ir įvertinti, ar yra profesionalių ir gerų bėgikų, kurie galėtų demonstruoti puikų laiką. Aš galvoju, gal tam tikės meškiukui vandens pasiūlyti. Man atrodo, jis tiesiog dabar labiausiai norėtų numirti.
Klausykit, mėlyjei, mes dabar turim jau protokolą maratono. Kauno maratono, miesto maratono. Amžiaus grupių nugalėtojų, kuriems irgi yra paruošti vertingi prizai. Na ir muša antrą valandą laikrodis. Ir pirmųjų vietų laimėtojus. Power Find kompresinės galbūt girdite kolinės, jį ir jūs. Košės, ir jeigu neklistu, moterims... Netrukus bus duotas startas. Na ir reikia tikėtis, kad priekiai išsirikiavę greičiausiai ir stipriausi sportininkai, būtų logiška juos išrikiuoti ten, kad netrukdytų jiems lėtesnį sportininką, kad galėtų sąžiningo kovoje tarpusavyje varžytis dėl geriausių jų vardo. Tuo metu tiems, kuriems šis bėgimas yra tiek pramoga, be jokios abejonės gali startuoti ir šiek tiek iš tolėliau. Na ir 5 km distancija, jai duodamas laikas 40 minučių per tiek, turi veikti distanciją dalyviai, po to laikas nebus fiksuojamas, na ir yra logiška todėl, kad būtent po 40 minučių startuos 10 km dalyviai, tad vertėtų netrukdyti startuoti ir jiems. Vieningas Kaunas, Povilas Mažiūrės. Na, maratono bėgikam taip pat, jau viskas, baigėsi jų. Laikas skirtas įveikė 42 km trasą, gal ir yra dar likusių bėgikų, kurie tiesiog jau kovoja patys su savimi ir nebežino savo tikslaus laiko. Tačiau vis dar įveikinėja trasą, tikimės, kad jie ją sėkmingai pasieks ir finišuos ir galės pasigirtom, kad 2015 metais įveikė Kauno maratoną. Romas Jasinskas, pirmą vietą. Taip, kviečiame mano Romas laukiame 5 km. Iš Povilo Mačiulio rankų malsenos dalyvių starto. Jūsų plojimai. Rezultatas 3:53 ir 29 sekundės. Garsus plojimai šitam fantastiškam vyrui scenoje. Dviem fantastiškiam vyram. Ir dar dama. Na, Povilai, dar nuotrauka bendra. Prašau jau, jeigu apdovanojot su čempionu į objektyvą, kuris priklauso Žilvino Žvakulio broliui. Nenustosiu apie tai kalbėti iki rytojaus. Jo. Gerai, kiek jaunesnė amžiaus grupė, nagraždajam prisiorov, vasrasnaja grupa Soroklėt, Maris Pakarklis, Latvija, pirmą vietą, Maris, welcome. Va, Maris, pablokit braliukui iš Rygos, Maris Pakarklis, Latvija. Na, čia dar vyksta apdovanojimų ceremonija, šį kartą apdovanojami sportininkai pagal amžiaus grupės buvo ir tokios dalyvių grupės, be abejo, jie varžėsi bendroje įskaitoje, tačiau visi sportininkai laimėjo bėgimus, kuriems yra virš 40, virš 50, virš 60 ir virš 70 metų, kalba apie maratoną ir pusmaratonį. Visi tie sportininkai laimėjo savo amžiaus kategorijas, taip pat yra apdovanojami atskirai, tiesiog apdovanojami tik nugalėtojai. Tai yra ten nėra skirstama pirmų trijų geriausių vietų, prizą gauna tik greičiausias dalyvis. Tokia pat amžiaus grupių merginų įskaitoje Svetlana Čerlina, pirma vieta. Ponė Svetlana, kur jūs čia? Va, mūsų žavioji elegantiškoji Svetlana Čerlina. Nu, čia matome, prasibrauna į finisą ir dar vienas maratono dalyvis, dar viena bėgikė, praleidžia ją starto laukiantys sportininkai ir dar vienas žmogus įsirašo 42 km. Matau, kad visai šalia ateina Vilija Damažickienė. Distancija nubėgta Kaune į savo trofėjų sąrašą. Paplokit tie, kur stovit prie starto. Jūsų starto 2 minutės. Vilija Damažickienė maratono nugalėtoja amžiaus grupėje 16+. Na ir jau nekantriai laukia starto dalyviai, visiškai šalia mane sustoja dauguma sportininkų ir niešti jau daugumai nagai. Norisi kuo greičiau išbėgti į trasą. Ir vyrų tokio pat amžiaus grupėje nugalėjo Alfonsas Kazlauskas, Lietuva.
Alfonsai, jūs irgi kažkur čia. Jūs galit bėgti daug ir nesustodamas, aš tikiuosi, kad mes jūs prisikviesime. Alfonsas Kazlauskas, nugalėtojas vyrų grupėje 50+ ir 60+. Tadeusz Dziekonski, Polska, pan Tadeusz, vitam. Tadeusz Dziekonski. O, prašau. Žmogus persirinka, išeikiniai treningučiai, viskas tvarkoj. Paplokit svečių iš Lenkijos, iki jūsų starto lieka. Vieną minutę apdovanojam ir startuojam. Na ir netrukus, organizatoriai pažadėjo, kad už minutės išvysime 5 km bėgimo startą. Tad lieka visiškai nebedaug laukti sportininkams išsirikiavusiems prie starto. O čia dar vienas bėgikas laimės savo amžiaus kategoriją, svečias iš Lenkijos. O Jėzus, kiek čia daug žmonių dabar pasiruošė bėgti akų bėgime. Viskas, viskas, tuoj, vat. Paplokit Alfonsui Kazlauskui ir mes plosim jum. Akademinės kredito unijos dalyviai. Padarom dabar tokį kaunietišką testą. Kaunas ir Žalgirio arena. Jos lankytojai visada išsiskiria masiškų sugebėjimų triukšmauti. Masiškų. Pabandom šitoj dideliai startuoti pasiruošiančiai grupiai išgauti triukšmo, kai aš pasakysiu, ar jūs pasiruošę. Ar jūs pasiruošę? Gerai, na ir turbūt puikiai girdite, kad sportininkai 15, pasiruošę 14, 13, bėgti 12, 5 km 11. Ir laukiame jų starto. O kas skaičiuoja toliau? 5, 4, 3, 2, 1, varom! Na ir taip, kaip ir buvo galima tikėtis, priekyje ko gero yra stipresni sportininkai, iš karto duoda neblogą tempą, jie diktuoja į bėgantį iš paskos, tam, kad atitrūktų nuo tos grupės, kurioje labai daug bėgikų, kur masiškai įsirikiavę bėgimo mėgėjai, ir tam, kad nebūtų jiems trukdama distancijoje, ir manau, kad ko gero šita bėgimo etika šiame maratone taip pat puikiai visiems suprantama ir jokių problemų dėl to nekils. Daug, tikrai daug bėgikų. Ko gero dar net pusė jų nestartavo. Puikus vaizdas iš viršaus, tai tokia žmonių, gyvų žmonių gyvatė driekiasi Kauno gatvėmis. Ir kuo toliau, tuo labiau jį išsitems. Mūsų netrukus laukia ir tichės 10 km distancijos mankšta. O Karolikas darys mankštą, ta patinga. Ir kaip kalbėjom, 5 km bėgimas, ko gero. Planuokime, kad po 20 minučių tikrai žinosime nugalėtoje. O tarp kitko, tai yra pats gausiausias. Tikiu, kad tai vyks netgi keliomis minutėmis anksčiau. Dabar jau išskubėjo akademinės kredito unijos 5 km nuotolį. Dvigubai ilgesnis nuotolis. Na ir štai tas vaizdas iš viršaus. Bus 5 km labai. Mažai besikeičiančių paviršymį, turime į tai, kad įkalnių nuokalnių beveik nėra. Kauno miesto gatvėmis. Kažkas pamėtė batuką. Nu super, ačiū jums labai. Ir akiniai vėra. Gerbėmėjai, rastas 6 dydžio batukas. Jeigu kažkas pamėtė 6 dydžio batuką, kviečiam kreiptis. Ir rasti mini akiniukai dar tokie va. Tai kas ir bėga bėgikai į krantinę. Na ir vėl galima truputį pakalbėti apie orą, kuris šiuo metu tikrai yra pakankamai palankus bėgikam, dingo saulė, atsirado vėjelis, klausimas, kurią pusę pučia vėjas bėgant. Bėgikams atvira gatve, jei pučia į nugarą, tuomet ko gero sąlygos pasidarė išties neblogos, įlygintume su tomis, kurios buvo ryte. Ir pas mus tęsiasi dabar kaip tik padėkų ir sveikinimų liniją, jūs galite bet kada prieiti ir kažkam kažką perduot. Nu, čia jau lyderiai, kurie įveikia nemažą dalį distancijos ir spaudžia toliau. Darišu, štai šitas didžiai, kaip
Na, čia tie, kurie išbėga paskutinieji ir kurių tikslas yra finišuoti ir gerai praleisti laiką, o nesivaržyti dėl prizinių vietų. Man atrodo, ponas Mačiulis, Kauno vicemeras, paliko čia savo telefoną pas mus ant stalo. A ne? Jeigu aš neklystu. Rasta piniginė priklausanti Povilui Mačiuliui. O, klausykit. Va, tai... Aš teisingai identifikavau, ar ne? Ir matome puikias, tiesiog puikias maratono rungčių ir kitų bėgimų stebėjimo vietas išsirinkę Kaune šiuo metu. Geru oru besimėgaujantis Kauno miesto gyventojai ir svečiai, kurie sėdėdami kavinėje gali tiesiog stebėti šalia prabėgančią didelę minę bėgikų. Na, visa bėda turbūt jiems yra tik ta, kad artimiausiu metu kirsti gatvę ir pereiti kitą jos pusę gali būti sudėtinga. Tačiau nemanau, kad jie to siekia ir dar kartą tie vaizdai iš Kauno miesto gatvės, iš Kauno senamiesčio. Nieko tokio. Labai, sako, žino. Tai, vyrai, kas norit laimėti marškinėlių, ateik į čia. Tu ką reikės daryti? Kas nelaimėsit marškinėlių, gausit cukraus vatos. Ateina du vyrukai. Kas nori laimėti? Na ir taip pat prisiminkime, kad bus apdovanotas bėgikas arba bėgikė, kuri šiuose įvairiose bėgimo rungtyse bėgs su linksmiausiu kostiumu. Na, 21 km įveikė bėgikas, bėgė su kostiumu, bėgė su įvairiems dokumentams skirta rankinė ir pakankamai spūdingai atrodė jis tarp visų kitų bėgikų. Taigi vienas iš pretendentų gauti tą apdovanojimą. Čia trumpesnėse distancijose, manau, tokių bėgikų gali būti ir daugiau. Trūksta varžovų. Būtinai stebėkime, galbūt pamatysime vieną kitą įdomesnį mėgimo kostiumą. Klausykit, mes gal turim užkulisiuose tichės pakuotę. Turim. Pakviestume Virgilijų Alekną, kas ilgiau išlaikys tą pakuotę rankoje, kol ranka. O gal geriau darom, kas ilgiau išlaikys Virgilijų Alekną rankose. Toksai, vienas, du, trys. Ir dar ketvirtas vyras ten pasiruošęs. Užėjk į seną, draugužį, būsi kaip brolis. Gerai. Pakuotos prizus mes jau visiems jums pažadam, tai bus cukraus vata. Ir puikios nuotaikos bėgikų tarpe. Pažiūrim, kas iš jūsų turi daugiausiai fanų. Be abejo, visi. Kas palaiko, atlieka esminį darbą, tai yra bėga, tačiau nevengia pamojuoti ir kamerą, nevengia pademonstruoti savo gerų emocijų. Kas palaiko Andrėjų? Jo. Kažkas ten toli palaiko Andrėjų. Jūs ko vardu? Manda. Kas palaiko Manda? Fan klubas Liepsna. Ir jūs? Tomas. Kas palaiko Tomą? Sakyčiau, kad jūs vyrai tenai turite didžiąją palaikymo komandą. Nu, o dabar įneškime mūsų pagrindinius žaidimo atributus. Įneškime... Na ir matome, kad tikrai daug tų bėgikų, tas jūs rautas vis tęsiasi ir tęsiasi, išsiskaido jie per didžiąją trasos dalį pagal savo bėgimo greitį, pagal savo galimybės. Na, ratas tik tai vienas, tad nereiks. Burtai. Lyderiams lenkti lėčiau bėgančių sportininkų, tad čia jokių problemų dėl to nekils. Liko jums šitas. Nu gerai, kuriam iš kurios? Tau dešnysis, tau kairysis. Galit atsisukti, nes ten bus, man atrodo, dar ta plėvelė, ne? Va, bet negeriam. Merkiam šiaudelius. Kas pirmas išgeria, tas laimė? 3, 2, 1, eina! Pavydita, ne? Kefyras aukščiausių lygių. Čia yra kefir drinkas, o čia... Viskas, Andrėjau! Kur tau tilpo, klausyk? Dar jau apie 10 minučių bėga sportininkai, tad galima tikėtis, kad lyderiai pusę distancijos jau turėtų būti įveikę. Manau, kad 2,5 kilometro sportininkai išbėgė pirmieji ir bėgė tikrai gerų tempų, turėtų būti nubėgę. Tai reiškia, kad dar kokių 10 minučių nedaugiau ir turėtume žinoti jau šių bėgimo nugalėtoje. Jo, o popkornai na, ir vata, pat bus kofeino palapinės. Vyrų ir moterų nugalėtojai. Pamaitinam. Dabar bus kitas konkursas, kas suvalgys didelę šeimininę pizzą pirmas. Kas nori dalyvauti?
Mes turim pizzą saulį? Ne, mes turim cukraus vatos. Aš čia pajokavau. Jo. Gerai, tai yra net ir tokių bėgikų, kurie 5 km distanciją įveikė savo žalom, galbūt pasirodė šiek tiek per mažas iššūkis šeimų bėgimas. Ir nusprendė pasirinkti 5 km distanciją dalis bėgikų. Ašgi pas jūs neįsiu. Šiandien aš bosas būsiu. Tu dalyvausi, mergaitė, dalyvausi. Dabar reikia sugalvoti kokias nors protingas sąlygas. Va, ateina mergaitė. Na, čia jau paskutiniai. Žaisim sportininkai, taip, veikinėjantis šią Kauno senamiesčio dalį. Ne, tiek to. Oi, jau nor, aš tiek prizų turėsiu. Gerda, tu toli nepabėk, nes man prizų gali neužtekti. Cukraus vatą atsiimti reikėsi va ten vat prie Žemaitijos pieno raudonos palapinės ir prie kofeino baltos, per vidurį yra mėlyna palapinė. Gerai, dabar... Na ir matome tuos ženklus žyminčius 1 km ir 6 km, be abejo 1 km žymi pirmojo rato distanciją ir 5 km bėgantis sportininkai ir bėgs būtent vieną ratą. O bėgant antrąjį ratą, tai bus aktualu 10 km bėgikams. Antrą kartą bėgant pro šią vietą, tai bus jau šeštasis įveiktas kilometras. Dabar pakeliat visi kairę ranką. Nu, čia Kauno rotušės aikštė ir vieta, kurioje kokių 6-7 minučių, gal šiek tiek daugiau, išvysime 5 km nugalėtojus. Nuleidžiat, keliam dešinę. Gerokai aptuštėjo po to, kai pradėjo veikinės distanciją 5 km bėgikai, kurių dauguma ir buvo užėmė šios aikštės plotą. O čia renginio organizatoriai ir dalyviai pasirūpino visais, net ir tais, kurie nebėga arba jau prabėga savo distancijas, tam, kad įspūdžiai būtų gilesni ir ilgiau įsimintų vairios rungtis ir užduotis jauniesiems bėgimo entuziastams. Ateik ir tu, ir tau. Nuleidžiam. Abi rankas. Nuleidžiam. Kairę. Pakėlį į dešinę, ne? Pala. Ne, tu pakėlį į dešinę, ir tu pakėlį į dešinę. Jūs pakėlėt kairės. Kiek čia mūsų liko? 1, 2, 3, 4. O turi visiem. Ateik į čerčiau. Pritupiam. Dešinį į viršų. Nuleidžiam. Pritupiam. Atsistojam. Nu gerai, duosiu visiems. Nekamuosiu aš čia jūsų. Šaunuolis ir tu. Tai palaukit atnešiu, jeigu kam neužteks. Dabar bėgo su tėveliais ten į tą mėlyną palapinę. Prašau. Bet ačiū nepasakė nei vienas, žinokit. Vat jaunimas auka. Siaubas. Tau. Palauk, tuo jum atnešiu, niekur nepabėkit. Man dar 3 prizų reikia, mielos mergaitės. Nu, kur 3 mano draugai? Į sveikatą. Ką pasakyti reikia? O, ką pasakysi? Ką tu pasakysi? O maratoną bėgsi, kai užauksi. Supratau. Nu tai va, tai... Aš suprantu, kad vaikus pamaloninam, dabar pamaloninsim vyrus kviečiamingą. Ar dar per anksti? 14.40, ar ne? Startas. Tikrai taip, aš galvoju, kad pats metas susigražinti į sceną dyvą. Moterį, dėl kurios verta šokt nuo skardžio. Tai yra impulso trenerė Inga. Aš galvoju, kad mes netrukus galim pradėti treniruoti kartu su ja. Kviečiame trenerį, kuri paruoš visus bėgsinčius tichės 10 km distancijos. Na, dabar puikiai, turbūt patys girdite. Netrukus apšilimą pradės ir 10 km bėgikai. Netrukus jie išsirikiuos Kauno rotušės aikštėje. 8, 6, bet koks skaičius, ir toliau viską žinot. 2 ir... Ai, gerai, kviečiam visus 10 km distancijos bėgikus. O Inga, tu kuriam impulse dirbi, kad čia visi žinotų, į kurį dabar čia abonementą išsipirkti? Visuose. A, jūs visi dirbat visuose? Supratau.
Jūsų plojimo Inga ir 10 minučių jūsų apšilimui. Na ir prasideda 10 km bėgiko apšilimas, kurį praves puikiai tokią specifiką išmanantis specialistai. Na ir pakalbėt trumpai apie 10 km bėgimą. Galime pakartoti tai, ką jau minėjome. Dalyvių šiame bėgime yra apie 1100. Taigi kiek mažiau nei matėme startuojant 5 km bėgime. Tačiau 10 km distanciją, ko gero, išvysime pakankamai įdomią kovą. Ilgesnė distancija ir čia bėgantis sportininkai, demonstruojantys duris rezultatus, tikrai turi laiko ir vietos tak mums kovoms. Bet galbūt tai bus pirmoji rungtis, kurioje išvysime didelę intrigą finišuojant. Na, tos intrigos be abejo mes tikimės ir iš 5 km bėgimo, kad nebus taip, kaip buvo ryte, tai yra pusmaratono ir maratono bėgimo, kur lyderiai tiesiog milžinišką persvarą atplėždavo nuo savo persekiotojų ir laimėdavo be jokios konkurencijos. Dabargi norėtų pamatyti aštrią kovą dėl apdovanojimų, bent jau dėl kažkurios tai prizinės vietos, o galbūt net ir dėl visų kitų. Na ir apie 16 minučių jau trasoje bėgikai, bėgantis 5 km ir tuos 5 km. Pirmasis įveikia. Vienas iš dalyvių ir gaila, bet intrigos čia taip pat nebuvo. Vienas finišuoja. Atbėgęs į finišo tiesėje ir aplenkęs kitus. Dalyvis vienas iš sportininkų, na, pagal protokolą nėra jis įrašytas oficialius protokolus, ko gero bus išregistravęs šiandieną ryte arba dieną ir kol kas tų protokolų neturite tiksliai pasakyti, negaliu, kas greičiausias buvo 5 km lenktynėse. Ir tikrai neblogas tempas, kurį diktavo sportininkai. Antrasis finišuoja Tomas Rėzgis. Na ir čia kova dėl trečiosios vietos, čia yra įdomu. Čia tikrai buvo įdomu ir būtent tokių finišų mes tikimės daugiau iš sportininkų. Augustas Jakubinas finišuoja trečias. Ir aiškus jau trys geriausiai vyrų kategoriją, dabargi laukime ir moterų finišuojančių, manau, jos ypatingai atsilikti neturėtų, minutė na max 2. O čia vyrų pirmasis dešimtukas po truputį finišuoja ir užpildo tas liksas iš šias pirmą dešimtuką vietas. O čia kaip ir kalbėjom, moteris ir priekyje kol kas įsiveržusi viena iš atrankos favoričių, Monika Vilčinskaitė. Monika Vilčinskaitė be jokios konkurencijos laimi savo bėgimą. Ir panašu, jog ne, vis tik tai stoja. Monika susidaro įspūdis, kad norės dar šiek tiek prabėgti daugiau Monika, tačiau taip nenutiko. Laukiame kitų moterų ir merginų finišuojančių ir užimančių antrą ir trečiąsias vietas 5 km bėgime. O čia kovas dėl tikrai aukštų pozicijų. Prisiminkime, kad startavo apie 2000 dalyvių. Bet patekti į pirmąjį 20-uką yra be jokios abejonės aukštas įvertinimas. O čia tai, kas mums žada nemažą intrigą.
bėga. Antroji mergina, kuri netrukus turėtų pasiekti finišą. Vytautė Pabiržytė. Artėja prie finišo linijos ir jai be jokios abejonės atitenka sidabras. Puikus ir jos pasirodymas, tačiau šiandien lyderiai panašu, jog nenusiteikia turėti jokios intrigos, o čia matome Vytautė Pabiržytė. Padėkoja kartu su ja bėgusiam draugui. Na, vienas iš tų būdų palaikyti gerą tempą, bėgti paskui stipresnį sportininką, na, šiuo atveju. Jei Vytautė bėgo paskui tikrai geresnį ir greitesnį savo draugą, tad tikrai turėjo jis timtelti ją šiek tiek į priekį ir padėti sudeginti keletą sekundžių. Nu, čia 10 km dalyviai vis dar apšilinėja. Tuo metu 25 km bėgime prasideda po truputį masiškesni finišai. Vienas po kito pradaroti horizonte bėgikai. Ko gero, šiuos vietus dar galima vadinti profesionalais, tai yra, kurie bėga pakankamai greitai ir gerai. Na ir, manau, netrukus pasirodys ir pirmieji mėgėjai. Matome, dar viena mergina finišuoja, telpa į 20 sekundžių ribą. Bet kaip ir prognozavom, 20 minučių ribą tilpo, ko gero, ir moterų dešimtukas, ir vyrų dešimtukas, gal net ir 30. Galėtų įbėga maždaug per 16 minučių, kalbu apie vyrus. Tikrai neblogas rezultatas. Lauksime oficialių rezultatų, kai tik juos gausime, būtinai iš karto patvirtinsime ir pranešiu tikslius laikus ir nugalėtojus. Yra speciali įranga čia paruošta Kaune, kuri fiksuoja bėgikų rezultatus, šiek tiek užtrunka, kol informacija būna patvirtinta. Ir primenu, kad 5 km bėgikams yra duota 40 minučių riba, per kurią jie turi finišuoti, kad būtų registruojami rezultatai. O po to jau teks atlaisinti trasą 10 km bėgikams. Tad, grubiai paėmus, dar apie 18 minučių turi bėgikai, šiek tiek netgi daugiau. Atominė moteris Inga, nėra jai lygių šiuo metu Lietuvoje. Va, ir visi ruošiamės 10 km startui, startas maždaug po 10 minučių, taip kad galit per daug neskubėti dar šiek tiek pasiruošti startui, maždaug 14.40, tikės 10 km startas. O tarp kitko per daug neskubėkite, kadangi vis dar trasoje akademinės kredito unijos 5 km. Ir matome, dalis bėgikų finišų išsaugoja tikrai nemažai jėgų, finišuoja geru tempu, geru greičiu. Nebetaupo savo jėgų, spurtuoja. Monika tapo nugalėtoja, antroje vietoje Vytautė Pabiržytė, trečioje mūsų nugalėtojo pusmaratonio nugalėtojo Remigijaus Kančio sesė Loreta Kančytė. Tai tokie preliminarūs rezultatai iš 5 km nuotolio. Aš tik pasakysiu, kad 10 km bėgikai bėgs du ratus po 5 km. Tai yra trasa ta pati, kurią dabar bėga Akademinės kredito unijos bėgimo dalyviai. Iki jūsų starto lieka dar 11 minučių. Ir matome, prasideda tas masinis finišavimas. Turit laiko, geriau susiraskit pavėsiuką. Vis daugiau ir daugiau bėgikų pasirodo gatvėse, kurios veda prie finišo. Galite ateiti pabendrauti su Inga, pasiklausti jos, kada jinai dirba, nes suprantu, naujų gerbėjų ir impulsas praktiškai turės būti kaip guminis nuo pirmadienio, kad sutalpintų visus norinčius. Na ir dauguma tų bėgikų finišuoja tikrai greitai, tai reiškia, kad jėgų užtenka, išsaugotų jėgų, galbūt kiek prisibijojo to oro ir dėl to pradžioje nebėga ypatingai greitai.
visų trumpesnių nuotolių, tai ir 5-10 km, kaip ir didžiausia studentiško kolektyvo. Tas oras, kaip jau minėjo, pasitaisęs ir pasitaisęs bėgikų naudai. Matome nekrenta šešėlį ir saulė pasislėpusi po debesimis. Visi apdovanojimai 16:00, na galbūt šiek tiek anksčiau, nes gal mes jau ir prieš tai būsim susumavę, jo labiau, kad kaip jau minėjau, 5 km distancijos prizininkų trejetą mes jau žinome. Belieko sulaukti patvirtinimo ir po to jau išlydėti distanciją jūs, kurie bėgsite 10 km. Atsigaukite, kol kas atsigaivinkite, nes jūsų laukia karštas vienas ir dar karštesnis antras distancijos ratas. Taigi 10 km, du ratai po 5 km. Čia centrinėmis Kauno gatvėmis. Dar matome, kai kurie dar ir sugeba pasivaržyti prieš finišuodami, pakovoti su kolegomis, varžovais. Kiti tiesiog užbaigė savo pasirinktą distanciją, 25 minutė prasidėjo. Dar 15 minučių bėgikams. Gerų 10 minučių, kadangi trasoje vis dar iš to 1500 startavusių bėgikų nemaža dalis jūsų kolegų, kurie yra labiau kolegos nei kad varžovai, prašome jiem nekliudyti ir todėl į prieš startinę zoną mes jūsų kol kas nekviečiame. Na ir vėlgi vienas iš įdomesnių kostiumų, apie ką aš ir kalbėjau. Tikrai nėra pritaikyta ši suknelė bėgimui, tačiau labai norint galima bėgti ir su tokia. Dido palapinėje įsigraviruoti ant apyrankės pasiektą rezultatą. Manau, kad visi, kas bėgot maratoną ir pusę maratono, šią tokią malonę smulkmeną ir procedūrą jau atlikote. Jeigu ne, tai galite padaryti ir čia Adidas veiks iki 5:00 po pietų. Prekės su superinė 30% nuolaida siūlomos visą šiandien sekmadienį, visą Kauno maratono varžybų dieną. Kaip ir daugelis kitų šių varžybų partnerių, draugų, bičiulių, kviečia pasinaudoti jų paslaugomis. Ir sunku pasakyti, kiekgi sportininkai jau finišavo, ko gero pusės dar tikrai nebus. Iki starto mes turime 8 minutės, bet manau, kad startą galbūt bėgantis paromis matome vieną parą net susikabinusi ir tempia finišą vienas kitą. Saulenį, įsiterpsiu su dar tokia informacija tiems, kurie netrukus bėgs. Gali būti, kad jūs, pavyzdžiui, turite savo rankose kokią nors piniginę ar rankinuką ir neturit kur jo padėti. Nesukit galvos, yra specialiai įrengta daiktų saugykla šalia ryšių kiemelio, tai reikia nueiti ir ten saugiai priduoti daiktus. Dar vienas dažnai kylantis klausimas, kurgi galima rasti tualetus šitoje didžiulėje erdvėje. Jokių problemų nėra. Kaunas turi tą auksinį tualetą, bet Kaunas jis yra tolokai. Auksinį tualetą, taip. Bet nebūtina rinktis auksinio tualeto, nebūtina rinktis ir vidurio Rotušės aikštės. Jūs galit rinktis įrengtus specialiai tualetus, taip pat esančius arčiau ryšių kiemelio. Va. O jeigu jūs neturite kur dėti rankų, arba tiksliau sakant... Vis daugiau ir daugiau sportininkų kerta finišo liniją. Mėly vaikai, kurių tėveliai dar nepasivedėte namus... Nebelieka tokių atkarpų, kad nesimatytų nei vieno sportininko artėjančio prie distancijos pabaigos. Va, reikia daryti šitaip. Trumpa distancija. Visus ir galius, visus fanus kviečiam pasiimti, va. Ir ko gero normalu, kad neatsiranda didesnių tarpų tarp bėgikų. Jo lab, kad ir pati gausiausia ši. Pats gausiausia šis bėgimas. Kalėdų metas prasideda Kauno maratone. Dovanos kiekvienam atėjusiam. Kleperiai, su kuriais palaikysit savo bėgikus. Geroji teta Gerda traukia iš dėžės. Visiems po kleperį vieną kitą, va. Na štai ir baigėsi mūsų kleperiai, viską išdalinau. Vaikai, kas nori tą didų maišelių? Va šitos tėtos Gerdos paprašyk, jeigu nuisi mandagis įgysi tėtą Gerdą, gal galėtų man padovanoti tokį ženkliuką, tai jinai padovanu. Ta kur... Va, šita tėta su violetiniam kelniam. Jis yra šiandien praktiškai Kalėdų Gerda, žinokit.
Va žmogus čia sugi... O galima paklausti, kam jūs gėlės čia turit paruošęs? Kokiai bėgikiai? Ne. Bėgikui irgi ne. Antaninės buvo vakar, tai jau šiandien kažkaip Antanam paruošęs dovanų. Visus vaikus Kauno rotušėj kviečiam sustot šalia Gerdo, sustokit ratų, užspauskite, priremkit prie sienos, visi. Ir vis gausiau ir gausiau pradeda finišuoti dalyviai, panašu jo, kad bėga ta pagrindinė masė, kuri sudarė šios rungties dalyvių sąrašą, tai yra tuos 2000 bėgikų. Visi paskui Gerdą. Visi vaikai. Vienas po kito jie kerta finišo liniją, kas poromis, kas po vieną, o kas ir tris ar keturiese. Visi tie laikai bus pateikti oficialiame Kauno maratono puslapyje, internete, ir ten kiekvienas dalyvis galės įvertinti savo laiką individualiai. Visiems prabėgusiam distanciją atminimo medaliai, tam kad prisimintų ir galėtų didžiuotis to, jog įveikė Kauno maratono metu organizuotas 5 km lenktynės. Sakė dar viena gražinė, sakė, kad prie Prizmos palapinės dalina sultis. Va, tokias naujienas, ten Prizmos palapinė vyksta dar geri dalykai, Prizma dalina sultis. Dar apie 10 minučių lieka 5 km bėgikams, tam kad pabaigtų šią distanciją, po to bus duotas startas 10 km bėgimo. Prašom nestovėti dalyviams ant to tilto sukonstruoto praėjimui tiesiog, jis yra skirtas praėjimui, konstrukcijos gali net laikyti, prašom nestovėti ant to tilto. Mes turim Kauno policijos numerį, pakviesim du pareigūnus, vieną iš kairės, kitą iš dešinės. Mėly žiūrovai, nu būkit geri. Aš suprantu, kad dabar visi išsitrauksit savo mobiliakus, sakysit, aš esu fotografas ir čia dirbu, bet, nu, ai, pareigūnai ten jau ir stovi. Tai būkit geri tuos, kurie su neprofesionaliais fotoaparatais ir be kamerų, tai paprastuoju būdu, kaip sako, paprašykit, kad jie nuliptų, nes tai yra žiniasklaidai skirta darbo vieta arba žiūrovų praėjimų iš vienos trasos pusės į kitą. Konkrečiai Augustui Didžgalviui skirta vieta. Na ir džiugas nuotaikos visų tų, kurie finišuoja, kurie įveikia 5 km. Matome, kai kas bėgo ir grupėmis visoje komandoje kartu. Na, taip pat puikiai proga sustiprinti ryšius su kolegomis, draugais. Kadangi vis dar trasoje Akademinės kredito unijos 5 km distancijos dalyviai, tai mes truputėlį vėlinsim 10 km tichės bėgimo startą, nes... Jūsų srautai čia tiesiog susipainios ir netilpsite visi norintys. Bet manau, kad tai bus kokios 2-3 minutės maksimum, nes dabar jau tikrai didelio kompanijos dalis yra parbėgusi. O paprašyti, kad jūs paliktumėt koridorių, pavyzdžiui, dešinėje pusėje, tai jau, žinau, už praktikos yra bergžės reikalas, nes visa priešstartinė zona netrukus bus užpildyta. Taigi startas tichės 10 km bėgimo truputėlį vėluos. Ne 14.40, o kokias 14.43, 4, galbūt 5 turėkite, tai omenyje. Kol kas trasoje bėga 5 km Akademinės kredito unijos bėgimo dalyviai. Tas gausus dalyvių skaičius, artėjantis prie finišo, vis nemažėja ir toliau. Didelėmis pajėgomis jie šturmuoja finišo liniją ir toliau labai daug sportininkų kerta žymą žyminčią 5 km. Saulenį, Karolis Tarasevičius, 100 eurų iš Prizmos priklauso šitam žmogui.
Tai voką turėjai, tu toj mes atnešim. Jo, man atrodo, kad mes neužilgo, čia reikės 20 km bėgikai, pastarėjai bėgs du ratus, tai yra lygiai ta pati distancija, tik tai dvigubai ilgesnė, na ir ten galėsime įvertinti tarpinius rezultatus, tai yra tuos, kurie bus prabėgus 5 km. Susipažinai, kad čia beveik tavo bendravardis ir stebėti, kaip seksis sportininkam įveikinėjant likusius 5. Nes jis irgi Karolis... Va, prašau, dovanos. Kviečiam specfotografą. Ja, paplokit žmogui, kuris su savo šeimina, palau, tu ten, jeigu aš neklystu, užėmėjai. Jo, trečią vietą. Va, Karolis, kuris net iškevičius, bet vis tiek panašiai. Jo, Karoliukai, dar nepabėg, nutraukite, va, prieš šitą žmogų dar stojam. Va, ateikit du Karoliai te. Na, davai, nusitekškimės. Ačiū, Karoliai, man didelė garbė, šaunuolis. Dėkui. Jie pasikeitė elektroninio pašto adresais, kurie yra iš principo tik vienas Yahoo, kitas Google, ne, ko gero? Na, jo, visiškai. Daug kas rašo jam, parašo man ir atvirkščiai. O, klausykit. Mergina, kurios numeris 5208, tai čia bus iš... iš 5 km nuotolio. Prie švyturio balto nealkoholinio alaus stendo 5208. Mieloji dalyvė, vardą pavardę mes aš jau galėtume išteiškinti, bet kol kas numeris 5208. Jauna, žavi, simpatiška, šviesaplaukė. Nusifotografavo atminčiai, parneš, parodys tėvam, kur buvo. Paskis, buvau švyturio renginį. Pamatėti sakys, tai ką tu ten darėjai, paskui rodi, kad tas baltas yra absoliučiai nealkoholinis. Taip, tu rodo, kad čia net ir uždegta. Alkoholinis galėtų būti parašyti. Koholinis. Čia jūs... Kalma. Pažįstat Katiušą? Nu tai va, matai. Atiduokit, vat, padėkokit šitam dėdį, surado, atnešė. Jeigu kas rasit, vat, na ir yra jau oficialūs rezultatai patvirtinti. Rezultatai iš 5 km distancijos ir čia puikus laikas Valdas Dapolskas. 15 minučių ir 1 sekundė. Tikrai neblogai. Antrasis Tomas Rezgis 15 minučių ir 48 sekundės. Trečiasis Augustas Jakubinas 16 minučių ir 16 sekundžių ir jis tik 1 sekundę aplenkė finišą su jo kovojusi Jaunius Strazda, kuris nubėga per 16 minučių ir 17 sekundžių bei liko per sekundę nuo prizinės vietos. Moterų rungtyje nugalėjo Monika Vilčinskaitė 17 minučių ir 17 sekundžių. Priminsiu, bėga du ratus. Antroji finišavo Vytautė Pabiržytė, 18 minučių ir 27 sekundės ir trečioji Loreta Kansytė, 18 minučių ir 47 sekundės ir jeigu žiūrėsime į tos moterų pasirodymus, antra ir trečia atbėgusios Vytautė ir Loreta, bendrai skaitai užima 17-18 vietą, tuo metu nugalėjusi. Monika Vilčinskaitė bendroje įskaitoje lieka septinta. Tai be abejo lyginus rezultatą su vyrais, taigi tikrai neblogai pasirodė ir moteris. Tačiau be abejo svarbiausia buvo apskritai finišuoti ir sudalyvauti šiame renginyje. Ir įrodyti savo, kad bėgti tikrai galima. Taigi, mėloji publika, mes tuoj paskelbsim jums sprendimą, kadagi 10 km tikės bėgimo startas, manau, kad po kelių minučių, na, tokios 5-6 galbūt tikrai neturėtų būti daugiau. O kol kas galit pažiūrėti, kaip mūsų parkūro meistrai. Na ir po truputį senka ta bėgikų upė, kuri atrodė bus neišsimama prieš keletą minučių. Retėja finišuojančių gretos.
Ir jau visai netrukus, čia išsirikiuos 10 km bėgikai. Pagal oficialų laiką panašu, kad lieka dar 2 minutės. Iki to laiko tarpsnio, kuomet bus prabėgusios 40 nuo starto paskelbimo, tai yra to oficialaus laiko limito, kuris skirtas 5 km bėgikams. Taigi, mėlyjei, tichės 10 km bėgimo dalyviai. Mes kviešėme jūs į prie startinę zoną, bet palikite dešinį pakraštį laisvą. Būkit geriai, reikiuokite arčiau kairiosios. Ir pradama jau reikiuoti startų 10 km bėgikus. Tiesa, pastarieji turėtų palikti koridorių skirtą finišuoti. Bėgantiems 5 km. Po 5 minučių. Kviečiame į prieštartinę zoną ir prašome palikti dešinį šoną laisvus, nes finišuoja tas masiškiausias visoje šiandieninėje miesto maratono bėgimų programoje 5 km akademinės kredito unijos bėgimas. Ten dalyvių buvo didžiulė minė ir ne visi jie nuotolį įvykė taip greitai, kaip pavyzdžiui Valdas Dopolskas arba... Na, reikiuosi 10 km bėgikai, taip pat, kaip minėjau, gana gausi. Bėgimo rungtis virš 1000 dalyvių. Tikrai neprastai. Dėmesio, ugnį, na, ir čia turėtumėm turbūt išvysti panašų vaizdą, kaip ir 5 km rungtyje, kaip ir maratone ir visose kitose bėgimuose. Priekyje be jokios abejonės rikiuosis favoritai, rikiuosis tie, kurie bėga tikrai greitai, diktuoja gerą tempą ir nekartą ir nedu yra bėgę tokias distancijas. Tad tie bėgikai turėtų iš karto atsiplėšti į priekį. Taip pat kviečiame prie scenos Valentiną Lekavičių arba Gintarę Šabūnaitę. Na ir vėl galima būti pabandyti prognozuoti, kiek laiko užtruks greičiausiams dalyviams įveikti 10 km. Na, ko gero, 35 minutės tikrai turėtų būti pakankamas laiko tarpas lyderiams. Gabrielė Jovarauskaitė kviečiama prie scenos. Jo, ir tie, kas bėgot 5 km, kaip ir tie, kas bėgot visą nuotolį arba pusę maratono, niekur neišsiskirstykit, nes po to, kai finišuos tichės 10 km bėgimo dalyviai, mes kviesime čia originaliausiais kostiumais pasipuošusius bėgikus ir bėgikės ant scenos ir organizatoriai jiems yra paruošę tikrai įdomių prizų. Va, du kandidatus su tichės meškinų kažkokiais kombinzonais. Išsirikiavo jau dauguma 10 km bėgikų. Kandidatas numeris 2. Matome, kairiuoju koridoriu finišuoja tarpus trumpesnės distancijos atstovai. Jis irgi čia sakė, ketvirtą valandą neišvengiamai bus, nes kandidatas numeris 3 bent jau į tą originaliausią kostiumo laureato titulą. Ar ten palikot vietos nors kiek finišuojantiems 5 km dalyviams? Mieloji publika pasiruošė startui. Na ir laukime 10 km bėgimo starto. Finišo liniją kirsti 5 km bėgimo dalyviai. Ir dar sykį primenu, kad niekur neišsiskirstykit, šventė čia. Pačioje Kauno širdyje, Kauno centre niekur nesibaigė. Ir lauksime jūsų čia ir paskutiniuose apdovanojimuose, kurie tikrai turėtų būti smagus ir nuotaikingi. Kviečiame Astą su vaikais pas Skirmantę. Asta, tavęs su vaikais laukia Skirmantė. Ir tie sportininkai, kurie išsirikiavo pirmose gretose, kuriuos galbūt reiktų laikyti šių bėgimų favoritais. Tie, kurie tikisi parodyti gerą rezultatą. Laukia komandos pradėti bėgimą. O, klausykite, mes į sceną galim pakviesti žmogų.
Ne, galim pakviesti, nes mes jį pakalbinsim. Algirdai. Algirdas Pukis. Mėloji 10 kilometrų bėgikų kompanija. Pakelkit rankas ir patrišmaukit žmogui. Atvedusiam į Kauną maratoną ir šiemet atkeliausim į patį centrą. Karščiau! Čia yra fantastiškas vyras, be jo mes čia nebūtume. Jo, nu tai Algirdai, prieš tą starto procedūrą 5 minučių kalba. Gaila, tokių ilgų nemoku. Bet man tai džiaugiasi širdis, kai matau, kur net tiek daug bėgikų. Tai buvo kažkas nerealaus, ta prasme. Kad būtų apie 5000 bėgikų, kaune... Na ir matome, 83 metų vyras finišuoja. Įveikęs 5 km distanciją ir be jokios abejonės yra jis yra vienas pretendentų į vyriausio dalyvio titulą, na, už tą pasiekimą bus skirtas specialus prizas, apdovanoti bus vyriausi ir jauniausi, o skelbimo, kad iki starto bėgantiems 10 km liko viso labo 1 minutė. Džentelmeniškai, draugiškai, padarykit. Tad visai netrukus šį didžiulę bėgikų jūrą išsilies į Kauno gatves. Iki starto lieka pusę minutės. Pusę minutės iki starto. Tam meškinai galvoju nemačio, ne? Iki starto lieka 15 sekundžių. Ir stebime šį startą, visai netrukus, apie 10 sekundžių liko. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, važiuoja. Na ir prasidėjo 10 km bėgimas, taigi sėkmės visiems ir stebime, kiekgi tų dalyvių šį kartą. Kaip minėjau, mažiau bus nei 5 km grupėje, tačiau vis tiek tai yra nemažas kiekis. O, galit pažiūrėti didelį ekraną, kaip jūs puikiai atrodote, kokia minė. Palaikom, visi palaikom savus išeinančius, išbėgančius, išjojančius 20 km distanciją. Šaukiam savų vardus. Olga, Gintai, Remigijau, Gedai, varyk, aš su tavim, aš už tave. Na, kiek laisviau šioje grupėje, ne taip daug dalyvių, tačiau vis tiek tenka taikyti su tuo, kad reikia palaukti, kol priekyje stovinti sportininkai pradės bėgti. Tie, kas pasitinkate ir lauksite jų po pirmo arba po antro rato ypač, galite Adidas palapinėje dar užrašyti tuos inspiruojančius šūkius, nes tie žmonės... Manau, kad jie čia atėjo. Kažkas atėjo, aštuntą rytą kamavosi, laukė, žiūrėjo maratonį. Na ir startuoja ir paskutiniai 10 km dalyviai, beje, yra ir ta bėgikų grupė, kurie specialiai startuoja paskutiniai, galbūt psichologiškai mėgsta vytis kitus ir lenkti, galbūt dėl tiesiog laisvesnio bėgimo, o užsirašo. Jie savo asmenį laiką patys seka į specialių laikrodžių pagalbą ir jiem nėra svarbu finišuoti pirmiems, tiesiog bėga patys savo. Na ir čia išbėgiau pirmieji bėgikai. Netrukus jie pradės bėgti upės pakrantę, palei Nemuną. O čia finišuoja 5 km bėgikai ir tikrai verti pagarbos šie du bėgikai, mama ir sunus, turbūt reiktų suprasti taip. Dviese kartu įveikė tikrai sudėtingą tam vaikui 5 km trasą, tačiau vis tik tai įveikė. Va, ir tą Dominikai for the win mes parodysim per šitą, kad visi matytų, kur dabar bestebėtų šitą procesą, gerai? Atsukam į šitą damą, jo. O čia Kauno miestas ir bėgikai. Kad Dominikas matytų, judantis link upės, suks tada. Dabar, draugai, aš jau galiu nufotkinti tą. Toliau per Kauno senamiestį pro gražiausias vietas. Grįž čia pas mus į Rotušės aikštę. Atsižymės tarpinėme finiše, tai yra 5 km distancijoje ir bėgs dar vieną tokį pat ratą iš viso 10 km. Na ir po jų skelsime 3 geriausius bėgikus tiek vyrų, tiek moterų kategorijose. Parodom mūsų vieną iš tikimiausių gerbėjų. Trečią kamerą jungiam, nėra kada žaisti. Jau pavargo rankos mergaitė, Dominikai for the win. O Dominiko kuris numeris? Man atrodo, kad jau operatoriai nebe nealkoholiniai tenai. Nu, mes prašysim tave sugrįžt, žinok. Manau, kad čia kažkas tai kažkur tai dingės yra.
Draugiškai bėga visi dalyviai, ypač tie, kurie bėga savo malonumai, nėra jokių stumdymosi bereikalingų kovų ar emocijų. Na, 10 km ta distancija, kurios metu natūraliai tikrai atsisijos geresni ir blogesni sportininkai. Geriau ir blogiau pasiruošę bėgikai, tie, kas yra greitesni, ištvermingesni, tikrai kažkuriuo metu išsiverš į priekį. Atbėgs greičiau negu tie, kurie galbūt yra ne tiek gerai fiziškai sutverti, tačiau galbūt turi labai didelį norą ir užsidegimą. O tu manai, kad Dominikas laimės? Šimtų pro, o ką laimės? Bučki pirma. O pavardė Dominiko kokia? Kokia pavardė Dominiko? Balčiūnas. Dominikas Balčiūnas. Ačiū labai. 10 km tas Lietuvos rekordininkas, o ne? Nu gerai, bet jeigu laimės ne Dominikas Balčiūnas, tai tada aš nežinau. Tada Dominikui balto nealkoholinio ir jo fanijai. A klausykit, o tas batutas tik tai vaikus priima, ar ten gali ir biškiai augesni žmogučiai užlipti ir raumenis atpalaiduoti? Ko norit paklausti, pakviesti kažką reikia? Ineta, Ineta, Vaiva ir Jeva tave kviečia prie scenos. Ineta, kaip girdi, Vaiva ir Jeva tave kviečia prie scenos. Gerai pasakiau, iš kokios komandos, ar čia iš Transkom Vilnius. Nu, čia šito miesto, šito mieste kartais ne visą laiką reikia sakyti, bet viskas normaliai. Jeva kviečia mane, Vaiva ir Ineta, Vaiva ir va, jau, jinai jau čia. Stipriai apsikabinkime, kur jūsų tinkis vinkis, koks ar dipsis, ar lelė, ar pau. Kažką pakviesti irgi reikėtų. Visa laimė, kad šiuo metu oras tikrai atvėso, tas jaučiasi. Gerai, kad ir nešviečia saulė, tad panašu, kad 10 km bėgikams taip pat bus pakankamai palankios sąlygos nubėgti savo distanciją. Labiausiai, ko gero, nukentėjo pusmaratonio ir maratono bėgikai dėl tos tiesiog kepinančios kai turėjo saulės ir aukštos temperatūros tuo metu. Visiems kitiems bėgikam sąlygos gerokai pasikeitė ir gerokai pagerėjo, palengvėjo pats bėgimas, nukrito temperatūra. Tačiau net ir esant prastom sąlygom, prisiminkime, tiek pusmaratonį, tiek maratoną įveikė tikrai gausybę dalyvių. Nematėme tų, kuriems būtų reikėję labai rimtos medicininės pagalbos. Tai be abejo džiugina. Na ir bandykime prognozuoti, kadagi pasirodys pirmieji bėgikai čia starto finišo vietoje. Tiesa, čia nebus nei startas, nei finišas, o kaip minėjau, prasidės antrasis ratas. Manau, kad pakankamai greitai jie turėtų kirsti šią atžymą. Nes minutės jau bėga. Na, galiu priminti, kad 10 km bėgimų yra skirta valanda 20 minučių ir toks yra laiko limitas. Taigi 7 minutės jau trasoje sportininkai, ko gero, lyderiai jau yra veikę apie 2,5 km. Galbūt kiek mažiau.
Ar Kauno miesto gyventojai, ko gero šiuo metu gali puikiai įsivaizduoti, kuriuose vietose yra kamščiai, matydami tuos vaizdus, čia šiek tiek pakartojimų ir vaizdų iš kitų vietų. Dvylika minučių jau bėga 20 km dalyviai, taigi manau kokias 4-5 minutės ir išvysime pirmuosius dalyvius, kertančius 5 km atžymą. Na, tuo metu matome, kad įvairių pramogų yra sugalvoję organizatoriai žiūrovams ir čia Kauno Rotušės aikštėje vyksta tikrai įdomi kultūrinė programa. Galima pamatyti ir spažinti su įvairiaus stiliaus užsiemimais, menų, sportų ir kitokiamis pramogomis. Na, mes vis dar laukiame pirmųjų įveikiančių. Laukiame pirmųjų įveikiančių 5 km ribą. Kauno maratono Facebook puslapyje. Taip pat tą galite daryti internetinėme puslapyje kaunasmaraton.lt. Atsinaujinantys gyvai rezultatai, ten ir laikai surašyti, ir to pačiu pavardės, kas kurioje vietoje, kada finišavo. Žodžiu, jau dabar Facebook'e Kauno maratono ir kaunasmaraton.lt galite sekti rezultatus gyvai. Na, iš tų oficialių protokolų, kas buvo patys greičiausi, neseniai finišavusiame Akademinės kredito unijos 5 km bėgime ir dabar vykstančiame dviejų ratų, tai yra 10 km tichės bėgime, mes skelbsime prieš 16 valandą. Aš tik pasakysiu, kad 5 km nuotolyje prizininkai tapo, todėl paprašysiu namo neišsivaikščioti, neišsivažinėti. Vyrų grupėje Valdas Dopolskas, Tomas Rezgis ir Augustas Jakubinas, na, o moterų visa trijulė iš Kauno maratono klubo. Monika Vilčinskaitė, Vytautė Paberžytė ir Loreta Kančytė. Taigi, Monika, Vytautė, Loreta, Valda, Toma ir Augusta, kviesime į apdovanojimą apie kelių minučių 4, ko gero taip. Nes mūsų dar lauks ir originaliausio kostiumo nominacija su tikrai labai vertingais prizais. Ir daugybė komandinių apdovanojimų. 14,5 minutės jau prabėgo, primenu palyginimui 5 km. Pirmasis atbėgo Valdas Dopolskas, užtruko 15 minučių ir 1 sekundę. Tad natūralu, kad bėgančių 10 km rezultatas turėtų būti kiek prastesnis, tačiau nemanau, kad jis bus labai toli nuo Valdo Dopolsko. Matome dviratininką, o tai reiškia, kad netrukus pamatysime ir lyderį. Lyderių vedlys, kaip suprantu. Taip ir yra, atbėga pirmasis dalyvis, kuris įveiks 5 kilometrus. Mindaugai sėkmės, dar 5 kilometrai iki finišo. Jam belieka 5 kilometrai, taigi pusė distancijos jau įveikta ir pirmauja Mindaugas Viršilas, Raseinių atstovas. Ir jo laikas tikrai nėra prastas, na ir kaip mes prognozavome, apie 35 minutės, ko gero greičiau susisuks trasoje lyderiai, tad visai tikėtina pagal dabartinį tempą. Tikrai galimas toks scenarijus. Matome tą bėgikų upę, kuri bėga Kauno gatvėmis, Kauno parkais, gražiausiamis Kauno vietomis. Bet iš esmės netgi nėra labai svarbu stovėti didelėje eilėje, todėl kad lygiai tą patį galėsite padaryti rytoj Kauno Akropolyje nuo 10 iki 21 valandos. Adidas, Reebok, na ir tokie džiaugsmo judesi ir mimikos dalyvių veiduose. Nuo 10 iki 21 valandos. O čia dar du sportininkai pretenduojantis į medalius šiandien. Kartu bėga antroje, trečioje pozicijoje esantis Tadas Pavonis. Nuo
10 iki 20. Ir taip pat kartu su juo 5 km liniją kirto Justinas. 5 km liniją kirto Justinas Kryžinauskas. Tad lyderių trejetas yra aiškus ir tas lyderių trejetas yra pakankamai atsiplėšęs nuo savo perskaitųjų pirmas Viršilas, kaip minėjome, nu ir antrą, trečią vietą užimantys sportininkai taip pat turi neblogą persvarą ir yra pakankamai saugiose pozicijose, o čia matome ir atbėgančią pirmąją moterų bėgimo dalyvę, kertančią 5 km ribą. Ir Monika Juodeškaitė, na taip pat ko gero nėra didelė staigmena, kad ši sportininkė pirmauja. Laukiame jos persekiotojų. Laukiame merginų, kurios primenu, kad tęsiasi registracija. Kovos dėl antros ir trečiosios vietos, panašu, kad Monika susikrovė per pirmus 5 km nemažą persvarą. Ir jeigu išlaikys bent jau panašų tempą, to gali pakakti pergalį šiandien. Gražiausiai apsirengusius bėgikus. Juos irgi apdovanosim. 10 gražiausiai apsirengusių pakviesime į sceną. Ir vienas iš jų, arba viena iš jų, bus pripažinti gražiausiai apsirengę Kauno maratono bėgikai. Čia starto finišo tiesioji ir sportininkai pradedantis antrąjį savo ratą. Na ir panašu, kad išvysime merginas, kurios kovoja dėl geresnių pozicijų bendroje įskaitoje ir užmančios antrą ir trečiasias vietas. Jeigu teisingai pastebėjau, antroji atbėgo ir savo antrąjį ratą prabėgo Kamilė Vaidžiulytė, o trečioji ir labai nedaug atsiliekanti. Trečioje pozicijoje esanti kita bėgikė ir kol kas negali oficialiai patvirtinti šios bėgikės, lauksime tikrų duomenų, kuomet tik kompiuterinė sistema atsinaujins iš karto patikslinsiu, kasgi prabėgo trečioje vietoje. Labiau įpratusi bėgioti kroso distancijose, o ne didmiesčių centrinėmis gatvėmis, ne asfaltu, bet Monika Juodeškaitė, su kurios sakykim taip, startais ir rezultatais daug lūkesčių sieja šalies lengvosios atletikos federacija ir bėgimo gerbėjai, galbūt mes turėsime, o gal net galima sakyti turime, jau tikrai labai pajėgę ne pačių ilgiausių nuotolių, bet vidutinių ir ilgų nuotolių bėgikę. Monika Juodeškaitė kol kas buvo priekyje po pirmojo distancijos rato, po pirmųjų 5 km. Ir bėgo jį atsilikusi, man atrodo, nuo tokių 4-5 vyrų viso labo. Taigi pakankamai arti greičiausių mūsų stajerių. O 5 km prizininkais dar sykį pakartosiu tapo Valdas Dopolskas, Tomas Rezgis ir Augustas Jakubinas. Ir prasideda bėgikų linija, bėgikų grupė, vis gausiau jie kerta pirmojo rato atžymą. Kauno maratono klubo atstovės. Sakoma, namų sienos joms padėjo visų 100%. Vienas. Taigi parkūro entuziastui dar sykį kviečia. Ir ne visi sportininkai išlaiko savo tempą, tenka kai kuriem ir šiek tiek pažingsniuo tam, kad atsigautų širdies ritmas, atsigautų kvepavimas, šiek tiek dingtų nuovargis. Na ir be kas abejonės, tai yra patirtis kitoms varžyboms, tai tikrai pravers ir nepamaišys, bus galima tuomet galbūt geriau susidėlioti bėgimo tempą ir strategiją, kaip gyveikti tuos 10 km tam, kad nereiktų stabtilti ir kad bėgimas būtų nuolatinis, pastavus ir rezultatai būtų maksimaliai geri.
kauniečių komandas, organizuojančias dviračių maratoną. Ir tada jau pamatysime, ko gero, Mindaugą Viršilą ir Moniką Jodeškaitę. Kol kas po pirmo rato jie buvo lyderių grupėje. Apie 23 minutės jau bėga 10 km bėgikai, taigi pradeda jau didžioji dalis sportininkai veikinėti pirmąją atžymą. Panašu, jog valandos ir 20 minučių laiko limito daugumai tų bėgikų užteks. Na ir štai taip atrodo starto finišo linija. Štai ji ir būtent čia atžymai veikus sportininkam yra fiksuojami jų rezultatai. Be abejo, tai bus, kuomet bus nubėgta visa 10 km distancija. Beje, paskutinioji šiandien. Su jie ir baigsis ši tikrai puikiai ir nuostabi diena Kaune. Ypač bėgimo entuziastams, mėgėjams ir profesionalams. Kiekvienas galėjo pasirinkti savo tinkamiausią distanciją, o rinktis tikrai buvo iš ko, prisiminkime, buvo ir 700 metrų bėgimas, ir 1,5 km šeimų bėgimas, 5 km bėgimas, šiuo metu bėgama 10, taip pat buvo pusmaratonis, 21 km ir 98 metrai. Na, taip pat buvo ir maratonas, 42 km, 195 metrai ir... Kaip jau kalbėjau prieš tai, priminsiu dar kart maratonas ir pusmaratonis. Dvi sunkiausios distancijos, du sunkiausi bėgimai, taip jau gavosi, kad vyko ir sudėtingiausių bėgikams metu, kuomet buvo aukščiausia temperatūra, kuomet buvo aktyvi saulė. Tačiau tai nesutrukdė daugumai jų įveikti pasirinktas distancijas. O čia 10 km bėgikai, 25 minutė artėja prie pabaigos. Na ir ko gero būtų galima spėti, kad lyderis, kuris pirmasis atbėgo 5 km, Viršilas, ko gero aplenks paskutiniuosius bėgikus vienu ratu. Taigi mes netrukus lauksime finišuojančių Mindaugo Viršilą. Kol kas jis neturėtų dar finišuoti, gal kiek ankstoka. Tačiau 10 minučių eigoje, ko gero, mes jį išvysime. Būtent Mindaugą Viršilą dabar ir matome ir panašu, jog jis bėga vienas, bėga savo pasirinktų tempu ir tas tempas labai panašu į tai, kad bus pergalingas. Na, reikia tikėtis, kad netrukdys finišuoti greičiau bėgantiems sportininkams tie, kurie dar tik įveikinėja pirmąjį ratą. Na, Mindaugo Viršilo tempas tiesiog įspūdingas, tikrai greitai bėga šis bėgikas. Na, ir matome tą bėgimo techniką, kuomet bėgi vienas, gali pasirinkti trajektoriją, kuri tavo galva yra idealiausia ir... Viršilas stengiasi bėgti tą trasos dalimi, kurioje atstumas yra mažiausias. Tose situacijose, kuomet sportininkai bėga grupėmis, ten jau kiek sudėtingiau šio klausimo. Na, čia visas kelias priklauso vienam
Mindaugui Viršilui ir manau netrukus jis pradės vytis lėčiausius varžovus. O gal ir jų nepavys, netrukus pamatysime. Bėgame su Mindaugu Viršilu ir tai tikrai yra įdomu. Aš tai vis tik tai lenkia. Jau ratu sportininkus, kurie bėga kiek silpniau. Na, prisiminkime ir tai, kad dalyvių yra virš 1000, tad paskutiniai sportininkai ko gero startavo keliom minutėm vėliau už Mindaugą Viršilą. O, čia mūsų vienas iš nugalėtojų. Ir Mindaugas Viršilas tikrai bėga greitai ir manau, kad jis jau laimėjo šį bėgimą. Klausimas, kiek ir kokius skaičius rodys laikrodis, kuomet jis skirs finišo liniją. Panašu, kad Mindaugą Viršilą mes netrukus pamatysim čia netoliese. Čia jau beveik visai centre, bet jam reikės dar įveikti. Dviratininkas jau čia, taigi Mindaugas Viršilas irgi čia jam paskutinė kilpa ir paskutinieji. Ko gero, keli šimtai metrų būtų ne visai tikslu sakyti, ko gero, kilometras su trupučiu, nes... Na, čia matome, kad finišo 8 minutės beveik praėjo nuo tiesioji kol kas nemažai bėgikų, tad Mindaugas Viršilas kirsdamas finišo liniją turės pasirinkti savo palankesnę trajektoriją. Galbūt ir išspręšti klausimą organizatoriai ir sugebės dalyvius šiek tiek patraukti į vieną kažkurį tai šoną tam, kad Mindaugas Viršilas galėtų sėkmingai finišuoti, nieko netrukdamas ir siekti maksimaliai gero rezultato. Iš kitos pusės, be abejo, bėgant žiūri tik į priekį ir kas už tavęs, už tavo nugaros nelabai dairaisi. Čia tie, kas bėgate pro mus dabar, jums dar vienas ratukas. O dabar bus viskas lengva. Trasą, žinot, nu, čia tas mūšis dėl antrosios pozicijos. Čia panašu bus įdomu. Labai tikėtina, kad abu sportininkai atbėgs panašiu metu link finišo, jeigu nei vienas jų nesportuos ir nepabėgs. Tadas Pavolis kovoja dėl antrosios vietos su Justinu Kryžinausku. Justinas Kryžinauskas tarp tų, kurie pretenduoja į sidabrinį apdovanojimą tikės bėgimą. Ta kova, tikėkime, tikrai tikėkime, kad bus įdomi ir įtempta. Pirmos vietos likimas, kaip ir visose iki šiol buvusiose rungtyse, panašu, jog bus aiškus gerokai anksčiau, nei bus kirsta finišo linija. Čia to turėtume pamatyti dviratininkus. Ir laukiame pasirodančio Mindaugo Viršilo pusę valandos. Netrukus jis jau bus prabėgęs šioje trasoje, tad manau dar na, apie 2 minutes kažkur reiktų laukti Mindaugo Viršilo ir tuomet jau galima tikėtis, jog jis pasirodys starto finišo tiesioje ir nepanašu, kad per tas 2 minutes sportininkai bėgant lėčiau sugebės veikti savo ratą, tad Mindaugas Viršilas finišuos kartu su kitais dalyviais. Belieka tikėtis, kad tų lėtesnių sportininkų bus šiek tiek mažiau. Ir galėsime gerai žiūrėti atbėgantį Mindaugą Viršilą. Vėl galima prisiminti, kad jeigu mes kalbam apie ilgų nuotolių bėgimus, tai Česlovui Kundratui priklausantį šalies maratono bėgimo rekordas 2 valandos ir 12 minučių su trupučiu. Irgi gyvuoja nuo Hamburgo maratono berods 1978 metų, štai 2-1 su palikta, dabar klausimas numeris ar ant šuniuko, ar ant bėgiko krūtinės. Na ir matome dviratininką, ar tai nebus atbėgantis Mindaugas Viršilas. Kažkur čia pat Mindaugas Viršilas. Panašu, taip, taip. Mindaugas Viršilas, na ir tiesiog puikus jo finišas, lyg susitarė. Visi bėgikai atlaisina jam kelią, niekas jam netrukdo finišuoti. Ypatingai greitai ir tas rezultatas tikrai nėra prastas apie. A jums visiems dar vienas ratas, žinok. Šiek tiek daugiau nei 30 minučių, tiksliai pasakysime, kuomet gausime tikslius ir oficialius duomenis iš technikos, kuri fiksavo rezultatus. Na ir paklausime, ką papasakos Mindaugas Viršilas. Atrodo, kad geriausias rezultatas asfaltas.
Ar gerai bėgosi, ar gerai pasipošęs, ar toks oras plus beveik 30, o gal ant saulės ir 30 yra tavo oras ir tavo diena? Ir oras geras buvo ir gerai bėgosi. Nuo varžovų pabėga ir kad konkurentai į nugarą nekvėpavo, nieko tokio? Nieko tokio, dviračiai padėjo, stengiausi juos vyti. Supratau. Mindaugas Viršilas, jų plojimai nugalėtojų, tikės 10 km bėgime. Trasoje Mindaugas Viršilas, tikrai neblogas rezultatas ir laukiame tos kovos dėl antrosios vietos, tikėkimės jį įvyks. Na ir girdėti, kaip sakė Mindaugas Viršilas, tai bėgo vienas, tačiau padėjo dviratininkas priekietas, kuris lydi lyderį. Tad turėjo su kuo lenktyniauti Mindaugas Viršilas, jis tampa 10 km Kauno maratono renginio nugalėtojų. Ir tuoj patikslinsim nugalėtojo laiką. Na ir panašu, kad paskelbtas oficialus laikas 31 minutė ir 9 sekundės. Tiek užtruko Mindaugas Viršilas tam, kad nubėgtų 10 km. Lauksime tų patvirtinamų ir oficialiame Kauno maratono internetinėme puslapyje, tačiau panašu, jog būtent toks bus jo laikas. O laukiame atbėgančių kitų dviejų bėgikų. Ir Tadas Pavolis sportavo ir pabėgo nuo Justino Kryžinausko. Ir kovos dėl antrosios vietos nėra. Tadas Pavolis finišuoja antras, paskutinėje distancijos atkarpoje, padiktavęs geresnį tempą, išsaugojęs daugiau jėgų ir aplenkęs Justiną Kryžinauską, kuris finišuoja štai dabar. Tadas Pavolskis sužėmė antrąją vietą. Pavolis, Tadas Pavolis. Štai Justino Kryžinausko finišas. Ir Justinas Kryžinauskas užėmės trečiąją vietą, irgi jau finišavo. Taigi, na dabar beliko vienintelė intriga šioje transliacijoje, kasgi laimės moterų bėgimą. Favoritė, akivaizdi favoritė buvo ir šiuo metu yra. Pirmoji 5 km įveikusi Monika Juodeškaitė. Sėkmės, sveikia dar vieną ratą, pusę nuotolio 10 km distancijoje. Tačiau jai gali sukelt konkurenciją kitos sportininkės, bėgančios iš paskos. Nors po 5 km Monikos Juodeškaitės persvara buvo pakankamai įtikinama. Ir jeigu ji išsaugojo savo jėgas, jeigu gerai jas paskirstė viso bėgimo metu, manau, kad Monika Juodeškaitė neturi jokių problemų tuo metu ir tikrai laimė savo bėgimą. Ja, dabar ir matome. Nėra nieko neįmanoma, viską galima padaryti. Siekiant, turint tikslą, treniruojantis, antra vertus, geriau ir Monika taip pat gyvenant ir daugiau dėmesio lenkia lėčiausius sportininkus visų ratų. O bėgiojimui griname ore, kaip aš suprantu, Kauno maratono klubas yra ta organizacija, kuri tikrai rodo pavyzdį daugeliui. Na, Kauno žiūrovai tikrai, žinokit, esat vieni geriausių. Matome dar vieną stiprų bėgiką, ketvirtasis berods. Finišuoja Arnas Lukašaitis. Pablokit finišuojantiems. Ir lauksim netrukus Monikos Juodeškaitės pasirodymo. Va, štai ir ji. Monika. Na ir Monika Juodeškaitė. Taip pat finišo tiesioji, geras tempas. 36. Kiek daugiau nei 36 sekundės turėtų būti jos laikas. Šiek tiek mažiau nei 5 atsiliko nuo vyrų lyderio ir patenka į dešimtuką. Manau, kad tikrai patenka tarp 10 greičiausių šiandien. Geras rezultatas ir Monika Vaidžiulytė dar viena nugalėtoja, taigi visus nugalėtojus mes jau žinome. Trūksta dar dviejų prizininkų, trūksta dviejų moterų atbėgsinčių antroje ir trečioje pozicijoje, o prieš tai paklausykime, kągi papasakos mums Monika Juodeškaitė, manau, kad netrukus ją pakalbins Saulenis Pociūnas.
Monika, kaip aš suprantu, tau bėgiojimas Lietuvoje pakankamai kol kas naujas iššūkis. Taip, aš tokie bėgimai taip nuės. Bet čia karšta kaip ir Amerikoje, kaip mes čia įsivaizduojam, kad Amerikoje vis tiek šilčiau negu tėviškiai. Nu, karšta ir vėjuota šiandien buvo. Tai priminė Oklahoma labai. Tai kažkiek tai, kaip sakyti, įprastos tokios sąlygos plius minus tavo treniruotėms. Taip, panašu. Kaip pat, jeigu žiūrėtume rezultatą, geras, tikėjaisi geresnio, ar galbūt rimtesnės konkurencijos reikėjo? Ar galbūt, kaip kažkas kartais sako, kad tai yra gera treniruotė ir jau tu esi visą galvą pranašesnis už mėgėjus? Gera treniruotė, geras tempinis, iš nuvarėsi gal greičiau, gal kad karšta pradėjau truputį per greitai. Žino, Kaunas savo miestas, tai pradžioj norisi entuziazmas viskas. Bet labai smagu, pirmą kartą iš viską Kaune tokiam dideliam bėgime bėgu ir labai smagu, kad tiek žmonių bėga ir tiek žmonių palaiko, labai smagu. Ačiū visiems. Antra vertus, kai tu atsilieki nuo 5 vyrų ir bendroji skaitoje esi šeštoje vietoje, šeštoji, tai iš karto logiškas klausimas, taigi... o kas toliau? Toliau dar daugiau sporto, dar daugiau stengtis ir žiūrėsim, kaip jūs ateitį. Kauno maratono, kaip trasa 42 km, tu savo kažkokioj tai perspektyvoj esi įrašiusi ar nuplanavusi, ar kol kas užtenka pusantro, trijų, ar galų galia 10 km? Manau, dar stadione pirmą 10 reikia išbandyti, tada žiūrėsiu. Bet manau, kad pabandysiu tikrai. Gal ir su vežimuku, kada pabandysiu tą vaikų trasą. Nu, tai irgi visko gali būti. Girdėjome Monika Vidaškaitė, jūsų plojimai, mūsų moterys. Sakė, jog net metamities, galbūt kada sudalyvaus ir šeimų bėgime čia. Turi būti man atsigauti. Ir panašu, kad tuo metu, kol buvo kalbinama Monika, finišavo. Dar viena moterų bėgimo dalyvė. Tai man susakys, kasgi čia prizininkės kino įskaitoje. Lauksime oficialių patvirtinamų. Tačiau panašu, jog moterų trejetas jau lyg ir finišavo, kai tik turėsime tikslinti informaciją, būtinai ją paskelbsime. Visos šitos dienos, viso šito didelio renginio rėmėjams, tai yra Švyturio baltam nealkoholiniam alui, Tichiai miesto maratono vandeniui, Akademiniai kredito unijai, AKU draugiška finansų partnerė. Prizma, šeimos bėgimo rėmėjas, Prizma laimingiems namams, Adidas, techninis miesto maratono rėmėjas, nuolatinis miesto maratono automobilis, Autotoja, maistas sportui, taip pat nuolatinis miesto maratono rėmėjas, Impuls, kaip visada įkvėpintis sportą, dėkojame už energingas mankštas Impulsui, Bauafein, miesto maratono rėmėjai, Coffein, tonizuojantį nuostabi kava, Korni, energijos jėvainiai, MWX, visų trasų nugalėtojai apdovanojami štai šios kompanijos prizais, vitaminais, kurių vertė sudaro net 3000 eurų. Ačiū informaciniam rėmėjui Radijas Tau, pusmaratinio ir maratono trasoje jau galėjote susipažinti su jų palaikymo palapine. Kas vyksta Kaune? Freždėliai, stogo bagažinės, Kartlendas, Kompensa ir Kauno miesto savivaldybė. Na, publika, kuriai lieka vis mažiau progų pasireikšti, aš labai paprašysiu jūsų azartiškai ir taip pat šiltai, kaip nuo pat ryto, palaikyti visus finišuojančius. Ir nesvarbu, ar greitesnių tempų, ar lėtesnių. Kągi, jau aiškus yra moterų trejetas, patvirtino oficialius rezultatus su rezultatus fiksuojančia įranga dirbantis asmenys, taigi Monika Juodeškaitė. Visk tai tilpo į 36 minutės, patikslino jos rezultato oficialį įrangą, kuri daug tiksliau nei virš finišo pagamintas laikrodis fiksuoja dalyvių rezultatus, taigi 35 minutės ir 57 sekundės Monikos Juodeškaitės laikas, ji nugalėjo 10 km bėgime. Antroji Kamilė Vaidžiulytė, 38 ir 43 sekundės, jos rezultatas, kaip minėjau, antras ir trečioji Jurgita Levertavičiūtė, 38 minutės ir 50 sekundžių. Tai yra moterų pirmasis trejetas ir jis jau yra oficialus, patvirtintas, laikai taip pat oficialus, o čia štai tokia kova dėl garbės ir orumo ir be abejo dėl gerų emocijų. Jūs šiandien verti ne mažesnių ovacijų, nes tikrai... Puikiai. Pasirodo sportininkai sugebantis, net ir nekovodami dėl pačių aukščiausių apdovanojimų, vis tiek sugebėti varžytis vieni su kitais ir pradžiuginti tiek mus, tiek čia susirinkusius žiūrovus. Asmeninius rekordus, kaip ir Mindaugas Viršilas nugalėjęs 10 km trasoje, dažnas sugebės pagerinti.
Na, čia matome, finišuoja ir jaunoji karta. Tad auga ir jaunieji bėgikai ir tikrai neprastoje pozicijoje. Finišuoja Benas Radzivonas. Manau, kad kažkur ties 20-ukų balansuoja jo rezultatas. Tad ateityje tie rezultatai turėtų tik gerėti. O po to jūsų ir mūsų visų dar lauks sportiškiausi kolektyvai, greičiausia studentų aukštoji mokykla, greičiausia Kauno politinė jėga, čia vėlgi tradicinė priza Kauno miesto, mero įsteigta turė bus įteikta. Mes turėsime įdomiausią, spalvingiausią, originaliausią kostiumą. Ir jo laureatams pirmos, antros ir trečios vietų laimėtojams tikrai bus įteikti ypač vertingi prizai. Kas rodo, kartais nereikia būti itin greitų, nereikia būti nugalėtojų, kad tu neliktum be dėmesio ir grįžtum namo iš tokių varžybų netuščiomis. Bėgite savo malonumui, bėgiokite ten, kur turite galimybių ir jeigu jūs šiandien negalite būti tokie greiti, kaip pavyzdžiui Monika Juodeškaitė ar Monika Vilčinskaitė, viena Monika laimėjo 5, kita Monika laimėjo 10 km nuotolį. Artėja prie finišo ir kiti 10 km. Bėgimo dalyviai. Ryškia asmenybė panašiose varžybose. Na ir vėl šiek tiek išlinda saulė, vėl pradeda kaitinti. Patį Kauno centrą ir manau, kad šis sprendimas nepaisant galbūt 44 minutė eina, taigi tiems, kurie dar yra trasoje, lieka apie 35 minutės tam, kad jį būtų įveikta. Toks jau laiko limitas, o čia masinis sprinto finišas, tikrai gražu ir įdomu. Aš manau, kad jeigu mes į Rio de Janeiro vasaros olimpinės žaidynės tikrai deleguosime mūsų ilgų nuotolių bėgikės, vieną iš jų šiandien matėme, tai yra Sandra Stauskaitė, čia laimėjusi pusę maratono. Aš manau, kad šitaip sparčiai auganti bėgiojančių vyrų kompanija kalba apie perspektyvą, na, pamaina. Ir Rasai Drazdauskaitė, Dianai Lobočevskiai, Živiliai Balčiūnaitėj tikrai auga. Ir Vaida Žusinaitė, ir Rimalda Kergytė, ir sesutės Monika ir Milda Vilčinskaitės, ir ta pati Monika Juodeškaitė. Manau, kad dar nesyki, ne metus ir ne dvejus džiugins Lietuvos lengvosios atletikos gerbėjus. Šiandien patys turėjote puikią progą, kai kartais... Na, visi mes, aišku, esame skeptikai ir dažnai norime maksimalaus rezultato. Finišuoja ir daugiau sportininkų. Na, šiuo atveju Romas Anšlauskas. Lengvosios atletikos treneris taip pat nespjovė į šį renginį ir prabėgo 10 km. Kai kurie iš jūsų nubėgote tik tai 5, vadinasi, dvigubai greičiau. O tai... Galbūt yra papildomas stimulas ir Mindaugui, ir... Na ir dabar panašu, jog vien tik finišuojantys sportininkai artėja, visi jau įveikia pirmąjį ratą. O čia kol kas finišuojančius palaikykit, kurie tikrai tokiu karštu oru, tai kovoja iki pačių paskutinių 10 km tichės bėgimo distancijos metrų. Na ir vaizdai iš Kauno gatvių. Vaizdai ir nuo finišo tiesiosios. Trūksta, galbūt trūko intrigos šiandienos rungtyse, kur dauguma buvo laimėtos be vargo, tai yra be didesnės intrigos, tačiau tikrai netrūksta intrigos, kuomet finišuoja lėtesni sportininkai, kurie pasivaržo tarpusavyje ir... Stengiasi aplenkti savo varžovą, kuris tuo metu bėga šalia. Netgi būna sportininkų, kurie bėgdami net ir vieni vis tiek finišuoja, iš visų jėgų stengiasi maksimaliai greitai prabėgti tą distanciją, kurią pasirinko. 31 minutė ir 9 sekundės, Tadas Pavolis, 33-32 vieta, Justinas Kryžinauskas, nuo Tado atsiliko 23 sekundėm, 33 minutės ir 53 sekundės, ir tai yra trečias rezultatas. Moterų įskaitoje, Monika Juodeškaitė, 35 ir 57, solidus atotrukis, beveik 3 ir matome, koks džiaugsmas kai kurių dalyvių akise ir veiduose, kuomet pavyksta įveikti tokią distanciją.
Monika, Kamilė, Jurgita, Mindaugas, Tadas ir Justinas, visi būsit kviečiami prie garbės pakilos jau po 14 minučių. O kol kas palaikykit ir paplokit visiems finišuojantiems. Tai tokie džiaugsmo judesiai įveikus 10 km distanciją, ką kitiem metam reikia kelti naujus tikslus, na ir teko girdėti, kaip sportininkai bendrauja tarpusavį, vieni iš jų kelia tikslą prabėgti ilgesnę distanciją negu bėgo, kiti kalba apie tai, kad bėgs galbūt tą pačią distanciją, tačiau užsikelia tikslą prabėgti nesustojus, tai yra nepradėjus, tai arba prabėgti distanciją greičiau negu prabėgo šiemet. Na, iš ties laiko pasiruošti kitų metų Kauno maratonui, kuris net nebejoju, kad tikrai vyks. Tikrai laiko yra ir galima susiplanuoti ir pabandyti veikti didelės distancijas, galbūt net ir patį maratoną. Pirmieji atbėgo 5, 10 ar trumpesnių kilometrų distancijas. Tačiau turėsim ir daugiau apdovanojamų žmonių. Pavyzdžiui, vis dar laukiame jūsų registruojantis į originaliausio kostiumo, originaliausios aprangos konkursą. Išrinksime šiandieną iš 10 geriausių kostiumų turėtojų vieną patį pačiausią, kuriam padovanosime tiesiog fantastišką prizą. Naujos kartos sporto ir sveiko gyvenimo būdo aksesuarą Mio Fuse apyrankę. Stilinga apyrankė fiksuos jūsų nueitus žingsnius, sudegintas kalorijas bei seks jūsų širdies darbą treniruotės metu. Kartu su patogia iOS aplikacija galėsite matyti savo rezultatus, konfigūruoti širdies ritmo zonas ir nustatyti, kokią informaciją norite matyti ekrane. Antroji, trečioji vietos gaus Radio Tau įsteigtus du pakvietimus dviem asmenim į Granados Live 2015 festivalį. Na, o dar 7 prizai originaliausiams kostiumams, tai Malsenos košės ir Korniai javainiai. Na, kol kas aš suprantu, kad kandidatai tą ekstravagantiškiausią kostiumą yra tas mūsų vadybininkas su portfeliuku, kuris bėgo pusę maratono ir ne tik bėgo, bet ir viską nubėgo ir sakė, tai ir aš galiu persirengti. Sakau, gali, bet paskui ketvirtą teikiu apsirengęs taip, kaip bėgai, nes priešingą atveju mes jau būsime pamiršę, kaip tu atrodai. Ja, dabar Karolis kažką ypatingo pasakys, kaip supratau. Situacija tokia, kad, o, čia dar triumfas kažkieno, sirgalių džiaugsmas. Situacija tokia, kad Kauno maratono Facebook puslapyje praktiškai galite rasti vos ne kiekvieno finišuojančią nuotrauką. Yra šiandieną specialiai Kauno maratono Facebook puslapyje dirbantis fotografas, kuris užfiksavo praktiškai kiekvieną finišą. Ir visas nuotraukas talpina į Kauno maratono Facebook puslapį. Kviečiame jame apsilankyti ir surasti tikėtiną save arba savo artimą palaikomą bėgiką ar bėgikę. Kauno maratono Facebook puslapyje, ko gero, kiekvieno iš jūsų nuotraukos. Na, kol kas, mėloji publika, pasitikit ir pasveikinkit visus finišuojančius, kurie tokiu tikrai karštu, galima sakyti, vidurvasario oru įveikė 10 km pačiame Kauno centre. Ir jeigu jau sulaukite tų savo draugų bičiulių, tai po truputėlį galite ateiti čia arčiau scenos. Ant scenos labai gerai, čia pavėsis prie scenos, tik tai prie didžiojo ekrano galite pasislėpti nuo saulės. Bet manau, kad draugiškai, drąsiai ir nuoširdžiai palaikysime tuos, kurie šiandien čia kovojo dėl paskutinių apdovanojimų. Tiek Akademinės kredito unijos 5 km bėgime, tiek Tichės 10 km nuotolyje. Iki apdovanojimo lieka maždaug 10 minučių. Pradėsim apdovanojimą nuo 5 km, nes ten viskas aišku. Prizininkai jau seniai žinomi ir aš tikiuosi, kad jie kažkur čia. Valdas Dapolskas, Tomas Rezgis, Augustas Jakubinas, Monika Vilčinskaitė, Vytauta Pitautė Pabiržytė ir Loreta Kančytė.
Po to matyt apdovanosime kokį tai originaliausią kolektyvą, originaliausiai apsirengusi bėgiką ir be abejo sulauk savo eilės ir 10 km greičiausiai nubėgę sportininkai. Taip pat masiškiausia aukštoji mokykla, greičiausia politinė jėga, jauniausias, vyriausias mūsų renginio dalyviai. Vienas bėgikas šiai bėgo su keturkojų šuniuku. Kažkaip nespėjau žiūrėti, ar ant šuniuko tas numeris pritvirtintas. Ir vis toliau finišuoja 10 km dalyviai. Manau, kad irgi bus vieni iš pretendentų. Vėl nesibaigianti bėgikų jūra ir nesibaigiančių šypsenų jūra, kuri yra tų bėgikų veiduose. O prizai, kaip jau patys girdėjote, tikrai yra vertingi ir dėl jų buvo verta pakovoti. Penkiasdešimt ketvirtoji minutė tiksi. Taigi lieka dar 26 minutės, norintiems pabaigti šią distanciją. Na ir ketvirtą valandą visos gatvės, kurios buvo užtvertos, bus atlaisvintos nuo barjerų ir bėgikai, norintys įveikti tą 10 km distanciją, turėtų pasistengti, kad tuo metu jie jau būtų arti finišo. Priešingų atvejų gali susidurti su dar viena kliūčių forma, tai yra su gatvėse pasirodysinčiais automobiliais. Oficialiai sakau, kad lieka 5 minutės iki 5 km bėgimo ir Akademinės kredito unijos nuotolio prizininkų apdovanojimo. Po 5 minučių pradedame apdovanojimus nuo 5 km nuotolio ir tada sulauks savo įvairios 10 km prizininkai ir kitų nemažiau intriguojančių nominacijų laureatai, kurie čia irgi bus pagerbti ant mūsų pagrindinės renginės scenos. Ir netrukus bus apdovanoti 5 km bėgimo nugalėtojai. Maždaug už 5 minučių turėtų prasidėti jų apdovanojimų ceremonija. Na, po to neužilgo turėtų būti pagirbti ir greičiausi šioje bėgimo rungtyje, kurią dabar matome, 10 km bėgimas. Aš supratau, kad tie, kas atvykot iš tokios Pabradės ar Telšių, tai jau norisi važiuoti namus. Piotras Ilginas į Klaipėdą į Kretingą tiksliau matyti irgi išjudėjo. Bet jeigu jūs dar čia, tai palikime šiek tiek intrigos, kadangi paskutinėse mūsų apdovanojimų scenarijos punktuose yra tikrai tokių įdomių įrašų ir būtų labai smagu, kad tas staigmenas jūs mums padėtumėte surenkti. Lieka 3 minutės iki pirmųjų apdovanojimų, tai yra 5 km bėgimo pradžios. Na ir štai toks stiprus finišas. Visos savanorės kažkur turėtų būti jau čia. 10 km įveikta.
Aš kažkaip girdžiu ten azartiškai palaikančius, artėjančius prie finišo bėgikus. Šaunuoliai, viskas gerai. Na, vis daugiau sportininkų baigė savo pasirodymą šiandien. Prabėga paskutiniuosius metrus. Tikrai nesinorėtų, kad scena būtų tuščia ir prie scenos nebūtų žmonių, kai skelbsime pavardės tų, kas greičiausiai nubėgo Akademinės kredito unijos 5 km nuotolį. Gal mes galim mūsų žavesią savanorę su visais prizais pakviesti čia? Na ir ruošiamasi jo apdovanojimų ceremoniją ir kaip įprasta, pirmiausia bus apdovanotos merginos ir moteris, tai yra nugalėtojus moterų kategorijoje. Jo, mėloji publika kažkur arčiau scenos kviečiam, matau tuos žmonės, kuriuos noriu ir kuriuos reikėtų matyti. Mėlėjai žiūrovai, skelbiu 2015 Kauno maratono Akademinės kredito unijos distancijos apdovanojimo pradžią. Taigi 5 km apdovanojimus netrukus pradės organizatoriai. Tris merginos, pirmos vardas Tichė, antros vardas Tichė, trečios ta, kuri šviesa plaukė irgi kažkodėl, bet Tichė. Mes sakom ačiū Tichiai, ačiū Akademinį kredito unijai. O dabar pasitikite, 5 km nuotolyje. Įveikusi atstumą per 18 minučių ir 47 sekundės. Trečią vietą užima. Taigi trečioji. Kauno maratono klubo bėgikė, Loreta Lieka Kančytė. Loreta Kančytė, 18 minučių ir 47 sekundės. Ji yra trečia bendroje įskaitoje į 17. Ir ji atsiliko nuo antroje vietoje esančios Vytautės Pabiržytės, kuri netrukus žengs į sceną. Vytautės laikas 18 minučių ir 27 sekundės ir ji bendroje įskaitoje yra 16. Taip pat neprastas rezultatas, tačiau ne pats geriausias. Pats geriausias rezultatas šiandien priklauso Monikai Vilčinskaitei ir netrukus ji ir pasirodys. Apdovanojimų ceremonija, Monika Vilčinskaitė nubėgo per 17 minučių ir 17 sekundžių ir tai buvo septintas rezultatas bendroje įskaitoje. Ir labai mėgstanti, kai jai paploja. Monika Vilčinskaitė! Apdovanojimai Monikai. Geriausia 5 km bėgikė, 3 mėnesių Tichės vandens tara atidengai MYXX vitaminai, Grėždėlis, Pak kosmetika ir Akademinės kredito unijos įsteigti rankšluostukai. Va, merginos, sustojam į vieną didingą bendrą nuotrauką prieš objektyvus. Na ir štai, tos trys greičiausios merginos 5 km distancijoje. Normaliai. Pavargęs, tėvė Augustas, jau viskas jau. Ačiū dar kartą. Netrukus jos vieta ant scenos užleis greičiausiams vaikinams 5 km distancijoje. Na tai gal tada audringesniais plojimais pasitiksit vyrukus. Na kaip sakoma, per plauką. Na ir trečiasis čia liko Augustas Jakubinas, 16 minučių ir 16 sekundžių ir dėl tos trečiosios vietos Augustas turėjo gerokai pakovoti paskutinėse metruose, nes savo varžovą lyg ketvirtą vietoje aplenkė viso labo vieną sekundę ir tas lemiamas spurtas jam garantavo trečią vietą, na ir be abejo galimybę lipti čia ant scenos. Antrasis liko Tomas Rezgis, nubėgęs per 15 minučių ir 48 sekundės. Tomas Rezgis antroji vieta. Akų rankšlašiai, taurė, Tichės vanduo dviems mėnesiams, MWAY XX vitaminai ir Malsenos košė atitenka antrai vietai.
Na ir laukiame greičiausio, tiesiog be konkurencijos, greičiausio 5 km bėgiko, kuris pirmavo nuo pirmųjų metrų iki pat pabaigos, susikrovęs užtikrintą pergalę, užtikrintą persvarą. Valdas Dapolskas, 15 minučių ir 1 sekundė. Šaunuolis Valdas tiesiog sutraiškė visus savo varžovus, jeigu taip galima pasakyti, puikus tempas. Greitas bėgimas ir pirmoji vieta. Fantastiškais vyrais. Keturų komandozė, Malsenos košės atitenka štai šitam žmogui, iškovojusiam pirmąją vietą ir auksinę taurę. Jūs vis arčiau konstrukcijos einat, vyrukai. Taip pat remėjų prizai, taurė, tikės vanduo 3 mėnesiams atitenka čempionui. Ir aišku, visų mūsų plojimai visai šitai trijuliai. Meškiukai galite neplot, aš suprantu, kaip jūs jaučiatės dabar jau. Po visos dienos. Bet kai bus tikės 10 km bėgimas, tai mes jūs kviesime būtinai. Aš tik dabar galvojame čia, ar pasiderinam, ar kviečia mūsų vieną žavę asistentę. Pažiūrėk, vat kaip žmogus turi ateiti į bėgimo varžybas. Na ir toliau finišuoja 10 km bėgikai, o mes kadangi grįžtame mes neveltui truputį pivertėm persirinkti, čia Juozo Statkevičiaus sumodeliuotas perukas, gan žumenos sijonėlis ir kokio tam pagrebnojau. Labas vakaras, ponios ir ponai, sveiki atvykę į Juokis 2015 festivalį ir ir ne, mes juokais, bet mes čia norėtume dabar parodyti gerą pavyzdį ir apdovanoti tuos, kurie norėtų į Granados Live. Be abejonės. Arba norėtų tos apyrankės, tuos, kurie mano, kad yra ir buvo šiandien visą dieną apsirėdę ypatingai originaliai. Na dabar originaliausio kostiumo apdovanojimas. Vienas 302, 1302. Prašom. Aš negaliu patikėti, bet šis žmogus šitai vilkėdamas prabėgo 21 km teisingai. Na ir štai vaikinas, kuris būtent taip apsirengęs nubėgo 21 km. Kaip jūs jaučiatės? Na, ko gero dabar rimtų įstaigų vadovai turėtų paklausyti, kągi kalba šis vaikinas, tikrai praverstų toks ofiso darbuotojas, kuris su kostiumu gali ne tik nubėgti 1 km, jeigu tik tai reikia. Nu, jeigu jau tokie tavo žodžiai, tai tikriausiai. Tokie mano žodžiai tau, bet aišku, dar publika gali čia kažką tai pakeist, kažką pasakyt, kad ne. Ir jeigu atsirastų kas nors įdomiau apsirengęs mūsų maratone. Tai aš jam papločiau. Jo, jūs jam paplotumėt. Kas manot, kad esat apsirengę įdomesnių kostiumų nei mūsų? Dalykas, kuris išduoda, kad tai buvo bėgikas, be abejo, bateliai, na taip, dar numeris užklijuotas ant dokumentų krepšio, tačiau tikrai neblogas ir originalus šis bėgiko sprendimas. Na ir žiūrime, ar kažkas mes jiem iššūkį dėl originaliausio kostiumo. Galbūt kitame matysime daugiau linksmai nusteikusių žmonių, šiandien panašu, kad konkurencijos nėra. Arba mes daug galime atiduoti visus prizus. O klausykit, mielos mūsų asistentės, mūsų elegantiškiausiam šitam Andriui. Jojo, va, ta šita išmanioja apyrankė. Jinai puikiai derės prie tavo kostiumo. Žiūrėkit, pareina masė prizų. Kągi, ponios ir ponai, o dabar oficialiai skelbiam. Kauno maratono 2015. Pats stilingiausias vyras yra ir šustriausiai apsirengęs maratono distanciją įveikė. Net nesuprakaitavęs. Andrelis. Tadam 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 tadam. Aš manau, jeigu mes dabar nufotografuosim nuotrauką atmečiai, tai nieks nesupras, koks čia vis dėlto buvo renginys. O, va, žiūri. O, dar kokį špagatą tą progą. O jūs iš kur čia atbėgot? 5-3. Atskri... Na ir toks apdovanojimas stilingiausiam bėgikui šiandien. Tikrai tikiu, kad kitą metą atsiras žmonių, kurie mes iššūkėjam ir apsirengs dar gražiau, įdomiau ir originaliau. Na, o mes šią transliaciją po truputį baigėme, paliekame jūsų tais vaizdais, kurie šiuo metu vyksta Kauno rotušės aikštėje. Dėkojame už tą praleistą laiką kartu su mumis ir tikimės, kad kitą metą mes jūsų tiksime bėgimo takelėje, bėgimo trasoje, o ne kitoje monitoriaus pusėje. Iki. Rezultatą atskaitą, kaip sakoma, žinot. Jūsų net vardo nepaklausiam.
Ekstravagantiškas Andrius palieka jau mūsų sėdą. Nu, tai tada paleidžiam. Jo, ir dabar žinokit, mano organizatoriai davė, o gal mes apdovanojom 10 km, gerai? Nes žmonės vargo. O, čia mano? Ne. Pusikit. Martynai Gaveli. Martynai Gaveli. Pametėjai. Bet teisiu Martynas Gavelis dabar. Kas pažįstat Martyną Gavelį, skambinkite jam, jeigu jis ne kažkur ten ties Aleksoto tiltų. Martyno Gavelio asmens dokumentai, kaip tarp kitko, arba šitas pundelis su raktais vis dar pas mus. Saulenį paskubėkim, nes mūsų tichės meškiukam to reikės greitai iškviesti. Supratau. Gerai. Meškiukai, prašom čia, nes mes apdovanojom tichės 10 km bėgimo laureatus. Jo, meškiukai, kviečiam į sceną. Meškiukai dabar atliks keletą parodomųjų veiksmų, ten šitaip, šitaip ir anaik. Prašom, prašom, sunku laiptukai, ne, pavargo kojytis. O Jėzus, aš jau... Jūsų už Sabonį būtų didesnis, jeigu ką. Taip, sveiki gyvi, malonu. Nu nesikeikit, meškiukai. Viskas vargoja. Mielos mūsų žavėsios merginas, tuoj palaikys kompaniją greičiausių merginų trijuliai. 10 km nuotolyje, trečioje vietoje. Jurgita Levertavičiūtė. 10 km bėgimo trečiosios vietos nugalėtojai atitenka rėmėjų prizai taurė tichės vanduo visam mėnesiui, Amway Double X vitaminai, impulso mėnesio narystė ir freždėlį spa kosmetika. Taip pat kenčiantys meškiukai sveikina trečiosios vietos laimėtoją. Antroje vietoje, aplenkusi 17 sekundžių Jurgita, yra Kamilė Vaičiulytė. Kamilė, kviečiame ir jūs į sceną. Štai kokios žvalios moterys įveikusios tokius atstumus. Kamilei atitenka vėlgi rėmėjų prizai. Taurė, skirta antrosios vietos laimėtojai. Tichės vanduo 2 mėnesiams. Amway Double X vitaminų pakuotė. Impulso 2 mėnesių narystė ir žinoma freždėlį spa kosmetika. Narkai, žinot, Lietuvoje yra, jeigu pavardė Sabonis, tai tu pasmerktas, kad žaisi krepšinį. Jeigu pavardė Vyšniauskas, tai tu štangas kilnuose, ne? Jeigu pavardė Tiškevičius, tai po Karolio mikrofoną po 15 metų perims. Bet jeigu pavardė Juodeškaitė, tai tu turi bėgti ir bėgti greitai. Monika Juodeškaitė, nugalėtoja! Jei atitenka rėmėjų prizai, taurė, tichės vanduo 3 mėnesiams. Amway Double X vitaminai, impulso 3 mėnesių narystė, freždėlis spa kosmetika ir arklinė dozė Amway Double X vitaminų. Nuostabu, sveikinimai, sveikinimai pirmosios vietos laimėtojai. Palautojau. Monika, Juodeškų vaikas, kur prasidėjai dabar? Monika Juodeškaitė. Nu, žmogus iš Amerikės nuvažiavo gal dabar reabilituotis, aš nelabai suprantu. Nu, sakiaugi, 4-0-0, va lygiai 4-0-0. Nu, tikės šitie berniukai dar pastovės. Jų, tu padėk prizus, ne, mes dar turėsim laureatę. Jo, vaduosim meškiukui palaikyti. Monika Juodeškaitė, jeigu gyva, tai greitai, greitai ant scenos. Monika, mes tavęs laukiam. Monika, atplauk nealkoholinio alaus puta. Jeigu gyva. Nu, padarysim nuotrauką atminčiai vėliau, be varžovių. Meškiukai šypsosi, aišku, gal būtų kitaip, jeigu nebūtų kaukės, o dabar va, ačiū dar kartą. 2 nuostabioms merginoms trečiosios gaila neprijungiam čia. Kamiliui ir Jurgitai mes dėkojam, jas kol kas paleidžiame. Perduosim prizus, taip. Jo, o Monika, manau, dar ateis, o dabar kviečiam vyrų prizininkų trejetą. Trečioje vietoje Justinas Kryžinauskas. Labai rimtas vyras Justinas Kryžinauskas, vienas garsiausių Kauno žmonių. Žmogus šypsena, žmogus charizma, žmogus, į kurį visada susmeigia akis moteris ir negali atsmeigti. Rėmėjų prizai, tichės vanduo visam mėnesiui, Amway Double X vitaminai, impulso mėnesio narystė ir malsenos košė. Atitenka trečiosios vietos laimėtojai. Antroje vietoje Martynas Gavelis, Lietuva, įmonė Regitra. Ne, ne, jokauju. Primenu Martynui Gaveliu, jo vairuotojo pažymėjimas pas mus, o antroje vietoje Tadas Pavolis. Štai koks sportiškas vyras, akivaizdu, kad ir krepšinį mėgsta pažaisti, matau tą iš sudėjimo, grinai krepšininko stalo sudėjimas. Rėmėjų prizai, taurė,
Vyčiai vanduo 2 mėnesiams, NYXX vitaminai, Impulso sporto klubo 2 mėnesių narystė ir Malsenos košė. Ir nugalėtoja Monika Juodeškaitė. Ne, čia rimtai. Monika, kadangi pavėlavo, tai mes iškart pakviesim abu. Jūsų plojimai greičiausiai merginai. Ne, Monika, tavo prizai va čia. Ir štai tie patys prizai, tik tai 3 mėnesių narystė. 3 mėnesių vandens pakuoti. Virgio Stakėno naujausias albumas ir žinoma Malsenos. Na, aš manau, kad mes Moniką statome vidurį, nes vidurį trūksta merginų pirma vieta ir trūksta vyrų nugalėtojo. Tai yra šią vietą užima Mindaugas Viršilas. Vai, žmogus legenda. Monika, tai kur tu ten prapuoliai? Bėgau dar. Dar mažai buvo, ne? Mindaugas Viršilas, nugalėtojas Tichės 10 km bėgime. Ir dabar galit ploti. Mindaugas ir Monika per viduriuką. Tadas Pavolis antroje vietoje, Justinas Kryžinauskas užėmęs 3rąją poziciją. Vat koks gražus vaizdelis. Kokie sportiški Tichės meškiukai, klausykit. Taip, Tichės meškiuką mes irgi padovanosim Birštono reabilitaciją porai savaičių. O jūs galit paploti šiems vyrams ir Monikai Juodeškaitei, kuri tęsia savo šeimos tikrai garsias, gražias ir tikiuosi dar ne pačiom ryškiausiam raidėm įrašytas tradicijas. Pergalių iš Monikos mes dar lauksime. Ačiū vyrukai, ačiū Monikai, ačiū meškiukams, jeigu ką. Ir taip, dabar aš perinu prie to mistinio sąrašo, kuriame pas mane yra 16 pavardžių. Galvau sakysti 16 hercų. Ne, 16 pavardžių, tuos žmonės mes kviečiam užlipti čia į sceną. Aš labai tikiuosi, kad 10 km įveikė Garliaviškis Augustinas Bučys. Viso gero. Augustinas Bučys. A, čia tas special sąrašas, ne? Jo, čia tas specialusis sąrašas. Nu, po vieną, kviestu vieną, aš kitą kviečiu. Eglė Brazauskaitė, taip pat kviečiam į sceną, čia labai daug reikalų turim. Aš nežinau, kas jūs tą sąrašą įrašė, bet 3 numeriu rašytas, manau, kad dar kažkur yra Emilis Milieška. Jo, Augustinas Bučys, Eglė Brazauskaitė, Emilis Milieška, taip pat kviečiam Sandrą Kryčkovaitę. Sandrą Kryčkovaitę. Tie žmonės viens kito nepažįsta, bet bus ploga susipažinti. Mhm. Benas Mačiulaitis. Čia Benai. Labai svarbus kvietimas visų šitų žmonių. Taip pat kviečiame Viltę Černiauskaitę. Gal čia kažkur yra, nes tikrai turėtų būti 5 km nubėgusi. Jovita Gudaitytė. Jovita Gudaitytė, taip. Taip pat kviečiame Rasą Martinonytę. Maratoną šiandien turėjo bėgti Modesta Kaminskienė. Modesta irgi kviečiame čia į sceną. Į sceną kviečiame Igną Andrijauską. Kol kas neklauskite kokių klausimų, tiesiog ateikite į sceną. Laiptukai va šičia. O Igno Andrijausko kviečiame Eglę Brazauskaitę. Kaunietę, kuri bėgo 5 km. Taip, kviečiame ir Indrę Plegevičiūtę. Į sceną lipam drąsiai. Jo, lipkit. Čia net tie žmonės dar. Asmens dokumentų rodyti nereikės. Artūras Černiauskas iš Kauno bėgęs maratoną. Artūrai, kviečiam čia į sceną. Taip, kviečiame Aurimą Skersį į sceną. Taip pat maratono bėgikas. Priglašavime į Sliminės Lyšit Igorę Dudych į Sankt Peterburgą iš Rasijį. Igor Dudych, priglašavim vas na scenų, pažalūste, prichodyti, stupenki vot здесь. Kviečiame į sceną ir Dovydą Gasiūną. Na, tai dabar klausimas, kiek iš tų 16, ar yra bent vienas gyvas, kuris mūsų girdėjo? Ir Karolina Povilaitytė dar. Į sceną dar kartą noriu pakviesti šios žmonės, neklauskite, kodėl tiesiog ateikite, gausite iš karto dovanų. Augustinas Bučys, Eglė Brazauskaitė, Emilis Milieška, Sandra Kryčkovaitė, Benas Mačiulaitis, Viltė Černiauskaitė, Jovita Gudaitytė, Rasa Martinonytė, Modesta Kaminskienė, Ignas Andrijauskas, Eglė Brazauskaitė, Indrė Plegevičiūtė, Artūras Černiauskas, Igor Dudych, Aurimas Kirsys, Dovydas Gasiūnas ir Karolina Povilaitytė. Kiek iš to būrio išvardintų atėjo? A? 2 kol kas. O, Ignas ir Andrijauskas, Ignai, o jeigu aš paklausiu, ką tu veiki prieš 26 metus? Galvojau ir gimiau. Jo, taigi tai buvo 16 žmonių, kurie šiandien švenčia savo gimtadienius. Emilis Milieška čia jo atstovė stovė, ne? Mielas merginas.
Čia dėl gimtadienio. Čia dėl gimtadienio. Tu iki vidurį, tu šiandien pagrindinė žvaigždė. Su gimtadieniu, tadadadam, su gimtadieniu, tadadadam, linkime tau, tu Milieška namų. Ačiū Jedviga, Lenos, galvau su Milieška kalbat, nes Milieška, čia Milieškos atstovė. Mama, mėla mama, su gimtadieniu, tadadadam, va, plojimai jubilijatam, jie patitenka. Jo, taigi paplokit jiems visiems. Košė. Jeigu kažkas dar pažįsta, tai Augustina, Eglė, Sandra, Bena, Viltė, Jovita, Rasa, Modesta, Eglė, Indrė, Artūra, Igorė, Aurimo ir Dovydą, tai kvieskit. Ir šiaip, jeigu švenčiat gimtadienį, užėkit. Jų visų gimtadienį šiandien, nuo 9 iki 62, nu, ne visi atėjo, tai kaip sakoma, švenčia turbūt. Liuks, ačiū labai jums. Mes jūs paleidžiam, ačiū. Su gimtadieniu perduokit dovanas, skanios košės. Jo, kas pas mus dar pagal planą? Pas mus dar pagal planą liko nominacijos tam tikrus tokios. Va. O. Mes turim jauniausią dalyvį, vyriausią dalyvį, universiteto taurėje, dar va, greičiausia politinė jėga, mero taurėje. Aš žinau, kad tas žmogus dešinioji Kauno mero ranka buvo trasoje. Pats mačiau, kaip jisai bėgo po 5 kilometrų. Taip. Ir dabar nesu tikras, ar mes jau jį čia pamatysime, ar jis jau finišavo. Taip. Bet turbūt kažkur tai čia. Vis dar turime įsiaiškinti nugalėtoje Virgio Stakėno taurį laimėti. Jūs niekur toliai neišsiskirsikit, nes dabar tradiciškai nenoriu būti blogų pranašų, va ten tie tokie ryški SDG kompanija, pernai atsimenu Lauros nuskinę, šiemet irgi savo aprangą, kaip sakoma, buvo pastebimi trasoje, toj mūsų savanorės atneš sąrašiukus vyriausio, jauniausio, gausiausio ir kitaip pasižymėjusio kolektyvo ir aukštoji mokykla ir Kauno politinė jėga ir Kauno miesto mero taurė, čia irgi yra šio Kauno maratono tradicija. Taigi apdovanojimai dar nesibaigia ir niekur neišsiskirstikite. Galim užbėgti truputį už akių. Kitais metais Kauno maratonas irgi bus, turėtų būti čia, jeigu ką. Manau, kad Algirdas Pukis tą tikrai turėtų patvirtinti. Taigi, jeigu jūs šiandien buvot žiūrovų grupėje arba bėgo tik 5 km, arba tik 21, tai kartelę kelkit vis aukščiau ir aukščiau. Ar Karolis to išsiaiškins, ką mes čia sužinosim. Va, jeigu norit, vat mūsų vienas ponas Ankudavičius, man atrodo, 83 metai, tai bus, nežinau dėl vyriausio, bet man atrodo, kandidatas numeris vienas.